Labukas, Dani, laba, laba. Dani, šiandien, žinai, ką aš pagalvojau, kad tau reikia būtinai užsidėti kamerą, kai streamini ir tu, karočio, padarysi tokį gerą kontentą. Aišku, gal pirmą reikia sulaukti 18 metų, nežinau, kaip ten su leidimais streaminti iki 18, bet tu, karočio, esi perspektyvi, tu aфиgenai gerai žaidi, tu žiauri gerai atrodai, esi jauna, vienu žodžiu, pas tave visi pliusai. Gražus balsas, gražus veidas, tau reikia tik tai kameros ir pradėti streaminti normaliai, nu, viską rodyti, absoliučiai visus žaidimus. Ir tu žinok, karočio, ir dar užsirašyt, kad donėtai naujam kompiuteriui. Ir tau, žinok, taip eis, bijau kamerų. Tai kokia nors prieblandoje, biškė, su mažiau šviesos, mažiau, kad matytųsi pradžiai, o paskui priprasi prie kamerų, pamatysi, kaip gerai eis. Tai aš, žinok, šiandien į tave žiūrėjau, tik tai, nu, nebuvo man laiko, nes man buvo paskaitos, aš negalėjau nei ten, nu, nieko, nei klausyti, nei nieko, ta prasme, ilgai ten, nei ten kažko daryti, nes paskaitose buvau, bet aš tave įsijungiau. Galvoju, blembački, tu tokia perspektyvė, tu supranti, tokią karjerą gali padaryti iš tikrųjų su to. Labas, tėvukai. Sveikute, norėtum išbandyti Side Story projektą. Žinok, blembački, aš dabar atėjau į Liberty City ir, nu, truputėlį jau pradėjau daryti kontentą. Man dabar mėtytis iš vieno į kitą, nu, truputėlį. Kol kas neturiu poreikio. Kol kas man patinka Liberty. Bandau ten pasidaryti žmonių kažkokius susirinkti, kad galima būtų kažkokius gerus daryti ar rauplėjus kažką tokio. Ir jau ten atsirado vienas kitas. Man dabar mėtytis, tai ne 5, ne 10. Dabar palikti Liberty, eiti į Side Story, o ten jeigu nepaeis tam Side Story, tai tada vėl grįžti į Liberty. Nu, žodžiu. Taip, išjungiam muziką. Kada žiūrėjai, nemačiau, kad užėjai, aš, žinok, negalėjau užėjti, aš, ta prasme, be užėjimo tave stebėjau, sakau, nes nelabai galėjau žiūrėti dėl to, kad paskaitos buvo, nenorėjau su mokytoju šiandien susipykti. Tai, bet mačiau, kai tu streamini ir kalbau, blembački, tu esi aфиgena, karočio, streamerė, tau tik reikia kameros nebijoti ir, aišku, nusipirksi naują tada, labas, Gerardai, ar, aišku, tada nusipirksi naują kompą iš streamų, kai tau sumės donėtus? Sako, ne, nu, jie tu, ačiū. Ir pamatysi, žinok, kaip bus viskas aфиgenai. Gerai, šiandien turim Mindė skambino ir Karolis skambino. Ir kas sužinotų jo antrą pusę. Ai, čia man žinutė rašė. Šiandien turim porą projektų, porą rauplėjų. Jeigu gausis, nes labai reikia žmonių, blemba, jeigu nebus žmonių, tai bus pizdės. Ir gal išeis fani. Ramas skambino. Wow, kas čia vyksta? Čia Ramas, tai Renis. Reniukas skambino. Nugi, kągi, tagi. Gal reikėtų pabandyti ir jam paskambinti. Try to call, but you didn't answer. Sorry, kad ne. Aha, Karlis vakar sustūmė. Pietras, nežinau, ką toliau galvoja. Vėliau gal ateisiu į FVM. Ateik, Danė. Ateik. Aišku, kad ateik. Pam. Kokia čia gražia rusiška daina pasileisti? Tokia, kad truputėlį nuotaiką pakeltų. Liubi, minė, liubi. Tu, ana, kažką tokio gal. Nors jau biškai atsibodo man tą liubiai, minė liubiai, bet... Veiko
opp for Anders at den gamle gaming-riggen hans kanskje var litt mye, nå som han skulle bo med Julie. Fornøyd, Anders? Jeg veldig fornøyd med handelen. Streaming, Daniel, sakau, da tau tik tai reikia būtinai kameros. Pas tave bus tiek žiūrovų, nes tu ne vien tik, kad žavi jauna, graži, bet dar ir tobulai žaidi, moki visokių bairių. Žmonėm patinka, kai moka žaisti. Ne kai gryba vieną, kaip Leila, bet kai žaidžia normaliai. Dėdė, štai dėdė? Labą dieną. Dėdė. Gal šią nematau? Dėdė. Ui. Alo? Ar čia švedą nematau? Kažkas gal man neveikia kisa? What the fuck? Nočiu. Sėrsa šakas. Liubi. Kas man, kodėl man neveikia? Labai. Alo. Dėdė, atidokit mašiną. Aš... Kol sustos. Labą dieną. Stokit. Nu ir nestok. Nos поцелуями по-французски. Время, все время течет, ты не упадешь, вот моя... Кино чё, поклаус галечу. Кал кашкам поскаймо. Кам чё поскайминты? Побандам инды. Кал ничего поклаус. Сердцешкая. Reikia. Minda ramas ramas. Oi. Tris kartus ramas kamena. O, bože. Karolis, Petras, Matas, bando Matui skambinti. Gal pasilikti. Ne, nėra. Tai kas man pasakys, kur man... Pasiimti kur mašiną. O, kažką atbėga. Labas. Labas. Tu gal žinai, kur pasiimti mašiną galėčiau, nes tas dėdė kažkur išėjo. Pauk. Žiūrėk, bandom bėgti, nes nebėra čia kama. O, šit. Galvoju, tu kur tas dėdas dingo? A, tu Leila? A, nu. Ką? Nu jo, Andora aš. Ai, nu. Visi žino, kaip Leila. A, kas? A, kas yra? Vienik. A, tu, o kaip palako, kur kama, tu žinai? Tai čia turbūt garažas yra. Tai garažas, o konfiskuoti? Bet turėtų būti, nes čia nebėra namarkama. Pisa, garažio, plėt. Dėdė, išsidarbino. O, tvoros nėra. Vaip tu nokai. What the fuck? O, kas čia vyksta? O, jėzų, o, jėzų. Ir čia nieko nėra. Dėdė policininkas. Sakykit, o kur galėčiau rasti garažo darbuotoją arba tą KMA darbuotoją? Nieko nerandu. Yra pedagūnas? 3-2-4. Ačiū. Alio. 3-2-4? O, reikėjo mano kolegui. Ką plėti? 3-2-4? Tu nebe nusišnekėk, tai kur čia važiuoti, kur čia bėgti? 3... Ai, 3-0-2-4. Karo, čia aš nieko nesuprantu. Kaip jie čia pakeitė viską? Tai kad ne čia, tai tikrai ne čia.
Nu ne. Verksiu. Kaip užknus. Kaip pakeičia karočiai. Paskui reikia gaudyti, surasti. Ir nieko nežinai. Pasirinkti transporto priemenę. Eiti garažą. Pastatyti transporto priemenę. What? Ui, tu savo. Visai netyčia radau. Geras. Tikrai čia šitoj vietoj? Čia garažas? Ok, nice. I like it. Oi. Nu ką, pirmiausia važiuojam nusikinti porą stulpelių ir sukalankstyti kapotą. Tada suprasim, kad vairavimas skirtas tik tai protingiam žmonėm. Ir tada jau galima bus gyventi toliau. Išsipilam kurelio. Degalėlio. Blės, koks brangus kūras. Karočia, o jėzus, kaip norgi. Po 2 eurus. Po 2 eurus už litrą. Ei, nerodik trusikai. Oh, tavo trusikai suplyšė. Oh, putiukas išvirtęs, trusikai suplyšė. O jėzus, kokia gėda. Kaip čia atsistot? Kaip atsistot? Siaubas, kokia gėda. Jėzum. Tai. Labas, Benai. Labukas. O jei, kokia gėda. Stepinam, sako Danė. Ačiukas, ačiukas. Ir mokė, ir CS2, Danė, tikrai mokė. Viską tu moki žaisti. Aš tai ir sakau, kad tu esi, nu, ta prasme, busi aфиgenas streamerė dėl to, kad tu viską moki. Ir streaminti, ir žaisti. Kaip čia pas mane telpa to soliurpas. Milijonas. Reikia pinigų nusimti, nes tik 2 štukės ant savęs turiu. Okei. Pam param pam param. Matau bankomatą. Rn. Mun. Kažin, mano sesė draugė mano šiandien bus ar nebus, nes reikia labai pagalbos. Turiu tokį planą chuliganą. Gal kokius netgi 2. Sugalvojus. Išsigryninti. Maistas, maistas, kaip reikalai su maistu. Pam param. Pam param, pam param, pam. Labą dieną. Duokit man paėsti, ką nors, ką nors. Mėsainių kokių 2. 3. Vandens. Nes aš ant dietos. Valgau tik tai mėsainius už McDonald'o ir geriu vandenį, kad nesustorėt. Alkoholio šiandien gal negersim, o gal išgersim. O, reikia psichiaiškų šiandien, pirmadienis, tinkama diena alkoholiui. Duokit man kokias 7 butelkas. Normaliai, galva apsisuktų, svarbiausia šaudyti nepradėt. Ir viskas, ačiū, viso gera. Labas rytas, o labas. Akmes, kaip čia, akme? Akme, o kodėl zenius ir akme? Pačiom čia akmetas. Akmezinis. Ką reiškia? Ką reiškia tavo tas so to akmezinis? Vadink zenius. Gerai. Labas rytas, zeniu. Oi, oi, oi. Taip. Oi, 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 kažia vyksta. O, kažia vyksta. Mariukai, jazau. Ačiū už donėtus. A, kiek daug visko. Gėlikas. Nu, labas. Sveikim. Nu, labą dieną. Pasivyjo ir pabėgo. Ačiū, Mariukai, tau už tiek uždadėjai tų. O, va tiek va iš karto. Ačiukas. Oi, blėt, net šitas laimės nusinešiau stulpą susim. Sargiai mergaitė, nes Andorą nelabai moka važiuoti. Gerai. Ateinu ir aš. Ateikit, ateikit, visi man reikia labai žmonių, nes man reikia daryti darbą, aš viena negaliu.
patys suprantat, kad vienas daug ko nepadarysi. Reikia pagalbos. Ačiū, Mariukai, už tiek donaičiukų. Čiaugiasi mano širdelė. Visko gavusi daug. Meinardai, kai čia Meinardai, o atsiprašau, sorry, kad nuvyliau su CD2. Viskas gerai, nesiparink, jeigu aš vakar ten biškį pasikaršiau, tai tu nekreipdėmėsiu, aš esu kaip ir dauguma streamerių tiesiog psichinė. Tiesiog psichuoju lygioje vietoje. Palaukit, užsidegsiu šviesą. Iš karto gražiuoja, ne, kai lemputės iš nugaros šviečia. Taip, ką rengiamės? Į ką gėlę nupirkt galiu, gėlį kas savo. Tai pirk, what the fuck, sto jamba. Negriuvinėk čia, nelpk. Para. Susuk, biškai daugiau mane. Vis, all eyes on me. Gerai. Reikia šiandien kažką susirasti ypatingai seksualaus. Trusikus nusipirk nuo, susiplyšęsiais trusikais varinėja. Mano Andora. Andoriukas. Kokius Victoria's Secret trusų, kur reikia gražių, blembaškai, seksuovo. O, karve. Va, kokie gražios trusai, kai tik pasakiau. Zeniu, čia gaunasi jau metageimas. Kai va šitai va, aš į mane, taip atvažiuosiu, paimt mane prie mechaniko. Čia jau biški meta kvepia, taip. Reikia batus kokius nors šauti ilgus, arba kroksus, va tokius, va. Pasisuk, pažiūrėsim, kaip pat atrodo. Gal reikia biškis plaukus patamsint. Aš taip galvoju. Gerai, žiūrėm aksesuarai. O, oskariukai, laikrodį kokį auksinį, papikas taip padovanojo. Žinai, kai išlaikyti nesi, tai visi dovanojo to viską. Opa, kažia per bairį. O čia pas mėjo ant rankų visokių bairių, pilna pridaryta. Gerai bus. Kuo durniau, to geriau. Tipo... Fainiau, o ne durniau. Sveika, labas, didži. Žinau, sako Zenis. Ne, aš noriu pasukti nešvarus darbelio. Nu, tai ką aš to galiu padėti, nebent pavežti. Vaikyti, what the fuck, kas čia išlindė? Kas čia tas baltas? Na, kur aš čia taip turi būti naktiniai biškiai? Biškiai suplyšus, ne? Šikna biškiai plyšus. Reikia jau čia pabandyti gal, ką čia pakeis tada? A, rankas gal? Wow. Parodik šikną. Šikną, blėt, parodik. O? Sujebės, nugarytė užkračiuota kaip pas vyra. Gerai yra, arba šikna ne keura. Iškai gal keura, bet netai baisi. O, esu pirštam, tai negerai. Taip, rankas. Nereikia pirštinio. Tai negerai. Nes tokia iš karto kai gangsterė. Taip, su pirštinam.
O, biškai nugaros nėra. Dabar pasižiūrėm. Nu, papai mažokia. Pafik, gerai yra. Tu nuo autobuso ant žaidimų. Ne, aš net ne nuo autobuso. Bori, lokacijas, kaip tą koduką parašyti? O tu ne prie kriminalų, tu negali prasimušinėti, ką mano čaras daro. Tu negali čia per žaidimą prasimušinėti. Tu turi įsiaiškinti game. Neišleidžia draugai FV maitinu, va. O, ai, tu žaidi, mačiau ten tą, kaip jis vadinasi, aibiškai kaura šikna. Kaip, blat, vadinasi tas Among'as, ane? Among, liktai. Ja, pušai, tai belio, blan. Nori lokacijos, aišku noriu. Jeigu gera lokacija. Ja, pušai, tai belio, blan. Reikia važiuoti mechus. Pas mechanikus reikia sužinoti, ar mano mašiną galima dar papimpinti. Ar įmanoma dar papimpinti. Aš pastoviu, nežinau, kur kas randasi. Čia nelikti. Jo, mechanikai. Gerai. Atvaryti kimet, tu nori man lokaciją parodyt? Kokią lokaciją? Davai, tu kur esi? Blet, čia metagame'as gaunasi, nu bet tai kur esi? Pas medikus? Įdomu, kokią ten lokaciją turi. Reikia ginklą man nusimti, jeigu ką. Čia miestelėje. Nes blėt su to ginklu. O, medikai išsirikiavė, kai vištos ant laktos. Normaliai? Prieš miegą. Kai būna sutupę ant laktutės vištukiai. Tipo, koko, jis mėgoti jau. Blėt, kaip tiesiai moku. Jau aš kaip prisiparkoju, tai nieks taip nemokėtų. Ui, palauk dar piškutinę taip. Bardačiaką įsidedu ginklą, kad nematytų niekas, kad aš jį turiu. Gerai. Einam. Sveiki, gal padėti galiu kažko? Labas, kolega. Mane, kolega. Ja, aš čia biškai dirbu. Dirbat? Oi, nu į mašiną greitai. Tai tu medikas, ane? Aš? Nu? Nu, aš tai medikas. Nu, tai aš irgi medikė. Rezidentė. Nu, ten ta, kaip rezidentė, tik tai, kad rezidentė. Nu, aš irgi rezidentė. Ai, tai normaliai, galėsim kada kartu papatruliuot. Tai aš kaip brūkau, tai ir chirurgas būnu. Kaip braukai? Kaip paraukau. Ai, kaip paraukai. O, tai galėsim varyti, papatruliuoti kartą. Jai, labai dėna. Žiūrės, sveika, ateik, pakalbėsim iškiai. Palauk, negaliu išlipti iš mašinos, nes tada neturėsiu tada mašinos. Karočio medikas. Ačiū, Danė. Tai vidu. Ačiū, kad Danė. Palauk. Geriausia, kai sueg Į gal yra VP, o maladės, Danė, maladės, kad CS'as su tokiais dalykiai žaidė. Geriausia, kai ateina labas Mr. Hoodsai, ateina tokių vaikiškų balselių ir sako, o girdi, ateini čia, turim bazarą, supranti, lipi, blėti, nako, iš mašinos, turim kurvą ką pakalbėti. Pervažiavo, aš pačiu. Negaliu išlipti iš mašinos. Negaliu prieni, nes paskui vėl reikės bėgti, bibi žino kur. Wow. Magija. Su naujais eis. Visos transporto priemonės be vairuotojo buvo ištrintos. O, pistardingo viskas. O, emocijos liko, mano liko. Ne, tai jau galiu nulipti. Gerai. Atėjini čia sako tuoj. Papizarinti reikia. Nu gerai, einu. Akinius reikėjau sėdėti. Na, poch. Su guminiais batais. Pst, čia tu mane kvietėjai? Ne, ne aš. Oi, nusim kaukėjo prie ligonės. Pst, tu mane kvietėjai? Tai važiuoja mane. Noriu lokaciją. Tai aišku, varo mane, parodysi. Ateik. Ką ateik, tai tu ateik.
Atogi, atei, blėt. Kiek nori už lokaciją? Nu, kiek siūlė. Nu, blėt, aš galiu tau nieko nepasiūlyti, arba į dantis pasiūlyti, galiu pasiūlyti kokio 10 štukų, galiu. Užteks 5. Nu, tai gerai, 7. Pati keliukia kaina. A, palauk, aš apsimesiu, kad važiuoju pas mentus. Bet jeigu, žinok, įsikabink su dantimi panelę, nes jeigu trenksimės, tai aš atnetvičiaju. Uuu, mergaitė. Kuvi turi kelio? Pipi. Mergaitė, ar pablūdot vidurį kelio stovėti? Alio. Kuku. Nekalba mergaitė su manim. Mergaitė. Na. Alio, girdit? Aš čia gal nunešiu. Jo, nunešk nuo kelio, kad nepertrimtų nieks. Tiksai gerulis. Girdė, ateinu čia, blėt, ant bazarą. Bus kietas užaugęs. Jau dabar kietas. Bet tokie va mano būtų vaikai buvę, jeigu aš būčiau prisigimžęs nepilna medė būdama. Gerai. Tau grinai 7 ar pervesti? Negali pervesti. Tai tada palauk. Tik tu dabar nužymėk nuo savo GPS'o savo šitą pažymėklį. Kodėl? Mes negaliu aš pažymėti. Ai, čia pas mane jau žymėta mano. Jo. Sorry. Pa, pa, ra, pa, pa. Būčiau jį pas mechanikus nuvežęs. O ką, žymėk. Arba aš tau galiu klausyk krinais, nes va kaip tik čia bankomatas yra, nes aš tam biškį susipykus su banko kodais. Tik neišvažiuok be manęs. Neišvažiuos. Uite, pasuprasi jūs. Alkoholikai, narkomanai. Oi, gal nereikia taip sakyti. Bet, Nu, kodėl ne? Taip, duosiu šiam. Kadangi geras vaikas, tai duosiu šiam kokiu 20 gal. Gal net ir 30. Geras vaikas, nu. Ne vaikas, berniuks. Nu gerai, jaunuolis. Čia, aš čia tau įkišiu kišenę. Labai garsiai nerėk, nebijok. Čia tik mano rankos. Taip, duosiu šiam už gerą, nors dar neparodė, bet 2-5 štukas. Nu, negaila. Nes vat stengiasi, dirba. Paduoti. Jau kodėl neleidžia? Nu, 2-5, 1-2-3. Tai gal tada... O, kažkas pas mane čia nefungerina. 20. Nu gerai, pavyzdžiui, tarkim. 25. Tai galim išsimest ant žemės, ta prasme, aš pasimsiu nuo žemės tada. Va. A, dėl. Įkišau į kišenę. Dėl. Nusipirksi kažką gražaus. Pavyzdžiui, drabužio kokio. Ne, aš nesakau, kad tu blogai apsirengęs, bet nu taip, jeigu žinai, trečiokai, mama, nu, ateina, žinai, trečiokai ir stroina, o girdi, čia atini, blėt, ant bazaro. Blėt, mama, ne, tam lokacijų labai žino, kad važinėja mentai, tai tu atsargiau, tai. A, nu tai aš, jeigu ką, apsimesiu, kad atvažiavau tavęs paimt. O tu jau ten paskui jau, karočio, kažkaip vartykis, kad ką veikiai ten, ko dėl buvai. Žiūrėk, sutinka su viskuo. Lemba, dar šiandien mane sučipavo, nes norėjau vieną mergą apiplėšti. Tu mergas apiplėšinėji? Nu, žinai, šaibų reikia prasišakti. Nu, kuku maku, tai tu vyrus apiplėšinėko, ne mergas, blėt, ko mes tau... Ko tau be valė... Tai aš neturiu pistolet. Ko tau nuksikalto be jėgės silpnus moteris škaitės? Kas mane per vaikas negali nunešė šitas mano. Bet aš jai dar daviau pinigėlių, tai netarkim. Tai pirmą apiplėšė, paskui biškį jai iš jos pinigų jai biškį davė, ne? Ne, iš savo pinigų davė. Oi, štiplė, sorry. Biškį. Nu, tai gerai, tada nepykstu, nes jau būčiau užlaipinus tave. Labai, labai. Nu, plemba, mergaičių negalima... Negalima mergaičius greusti. Žino. Nu, ką tu čia... Tročins, kas čia vyksta? Ži. Palapiškia. Tas gelikas privažiavo. U,
kurva kokia mažytė. Taigi panelė. Ai, laba diena, laba diena. Kas šis per susirinkimas? Tai pramušinė. Girdi mažytė. Jėzus, pat... Reik papigiai degalų. O jūs nori... Ne, kokį, didelį, kokį didelį sitraukėt, man tai baisu net šalia stovėt. O, atsiprašau. O, nu, ne, po eurą, dvam degalui litras. Aš ką tik užsipyliau. Taip pasimušėm numeris. Dubajus. Tipo į parduotuvę einam. Nesakyk, tu lokacijų iš lempos. Niekas nieko ir nesako. Ai, čia tamsa, tu sakai, ne? Tai ko, iš kokių lempų, blėti, aš susimokėjau? Reik Discord, kur visos lokacijos? Ne, nereikia. Per metą game'ą ne, nenoriu. Aš noriu, va tai va, už pinigus, kaip pati važiuoji. Bliot, kažtu nuvažiavo viso krūvą. Karočio, Dubajus su tokiais numeris. Okei. Bet čia gal to ne kažkokie. Okei. Čia ne tas. Okei. Biškai man reikia... Nu, labas. Nu, labukas. Labuk. O, jezau. O, dieve, ponas, nepykit, atsiprašau. O, jezau, ką aš padariu? Nauja iksą. Blet, šitaip, karočia, su savo gražiu mersu į BMW važiavau. Pofi, tas mersas. Tai dabar mano mersas, karočia, susikrės. Pofi, matau, tas mersas, viskas formina. Matau, tu pažiūrėk. Davai, žiūrėk, o jeigu aš tau susimokau iš šaibų, nekviečiam mentų, maldauju. Kiek? Kiek kainuos tau šitas... Tai čia, blėt, F3, pažiūrėk, eikt. Nu, o Jėzus, tu nelaipė, kad mano merso, dar paskui užsikrės rūdim. Tai savo šantovo to merso, nekui ant pistis pažiūrėk, irgi ant merso nereikia, nes kapotės gali įlengti. Labas, boksai, nesakyk. Para, busulis, nekui važiuoklė. Klausyk, tai tu kiek tu nori? 20 tūkstančių. 20 tūkstančių. Ir viskas? Jo. Ir būsim atsiskaitę? Ir nepyksite? Nu gerai, palaukai, nu pasimsiu iš piniginės. Jėzau, va jėzau, tai dabar mano mersas susikrės nuo BMW kažkokiom nesamoningom rūdim ir su rūdys, blėt. Nu, gali būti, gali. Pasiema iš padačioką pinigų. Net pasilengti nereikia, aš jau matau, čia pas tai slengščių nėra. Tu nebejuokink, mano mersas, karočio, kai gulbė, gražuolis. Nieko čia gražaus nematau. Ateik, čia duosiu papkio. 2.5, sakė. Jo. Tipo, tai brangiai kainuos, ot plėšimas. Tai blėt, tu pažiūrėk, na, kui faro važiuoklį visą priekinę, čia priznaju. Nu, jau tipo tavo BMW'as toks brangus, a ne? Nu, tai ne brangus, blėt. Pažiūrėk į didį, na, dvigubai didesnis negu tas to gelikas. Kauno siaubas. Okei. Eikiau tu dvigubai didesnis, mano gelikas žymiai gražesnis, pratingesnis ir fainesnis. Tai sustatom. Ką? Ai, tu apie mašinas. Pažiūrėsim, kuris šia rimtesnis. Ta prasme sustatom. Nori palenktyniauti su manim? Nu. Nori žiūrėti mano rūrą, kai aš tave aplinkiu? Nu, galim. Davai tada, važiuojam. Galim. Tu, katinėlį, prisirišknės, aš nežinau, kom šitas lenktynės baigsis. Aha, gerai. Užsiviniok diržą ant kaklo. Galiu ir virvės. Virvės nereikia. Žiūrėk, kur mano... Į apačią. Nu, karočiai, iki tol, kol aš laimėsiu. Nu, tai ant skaičių... Raz, dva, trina. Tu nakai... Ai, tu nakai... Kaip... Čia kaip pasakius. O, bela, tai kaip jaustis. O aš sakysiu, karočia, skaitėsi tik pirmas metras. Nu, bet jis pisa jau, pabėga nuo manęs. Pagodžia. Kaip įdomu, pagodžia. Labutis badestai. Nu, nepaėjo, karočia, nu, nevažiuoja greitai, bet nu, ką padarysi? Nu, skausminot mane šiandien. Vienas už lokaciją, kitas už mašiną. Pizė, papkios, kaip į palą. Nu, pinigai lyga pinigais, karočia. Va tokia. Prisišaudęs bajeriukų, netoks nepieščias. Karočia, daužo jisai mane. Savo žodžius. Čia lokacija, okei, žinosiu. O klausi, ką čia per lokaciją, ką čia vyksta? Žalytė. Ai, o ten galime iš karto rasti, nusipirk parūkyt? Ar čia ne, kas? Nu, čia ne ta biškį, bet jo. Tau tada reikės ir marihuanas ir žalės, man atrodo, kad galėtų tada miksint karočią ir...
Aš galiu man atrodo gaminti cigarus. Aš nebent tik tai... Ten apačioj bišinė. Apačioj, o tai kaip privažiuoti? Pro tvorą. Pro tvorą dauž. Dauž per tvorą? Tu sakai, mano jo. Versas atlaikys? Atlaikys. Oi, čia ta tvora kaip plasmasinė. Nu, atgrįna. O, blėt. Ten čia... toliau ką? Toliau tai ten į dešinę ar nuo skardžio? Dešinė, ne. Į dešinę. Į teisinę. Ir ten tokie, ką čia plotis yra. Ja, ja, va. Tablet apšaudys mus ir... Ja, dabar palauk, kol priauks ir reikia skint. Ai, kai priauks, tada reikia skint. Mhm. A, tai jau čia mes atvažiavom? Mhm. Ok, nesupratu. Jeigu nepasikeitė lokacija. Bla, man atrodo, tu biškai čia man meluoja. Ko, aš bedarbį sėdžiu. Mane vas į mišką neišvežė. Įvačiu, pasižiūrėjo, ką veža ir apsigalvojo, ne? Man atrodo, čia pisa, man protą. Užduom 5 štukas, melagis. Man tekstūros nelaudino. Ką reiškia lenkiškai tekstūros? Ai, tu lenkų galvą moki, aš tai nemoku. Įc du dupai, nic neferštėjant po polskiega. Aau. Bet tik tiek ir moku pasakyt. Nu gerai, karoči, aš tavim patikėjau, bet jeigu apgavai, tai nežinau tada. Galiu plovimą pamatyti. Ne, viskas gerai. Man tik to reikėjo. Ar tik? Mhm, man tik šitą reikėjo. Bum. Nu, visi. Kažkaip čia šiandien aš jau minusą prasusiu. Ui, aš čia prieš eismą važiuoju. Man dar šiandien mintai 12 štukų baudas man baišau šį. Už ką? Už... Karoči, grasinimą gynybei, karoči. Už bėgimą nuo policijos. Tai tu biškai užpakuojasi, buvo geras. Čia, žinai, čia tau nekoks banditų miestas, čia visi normalūs, pas kunigus ir vienuolės eina, išpažintis atlieka, bažnyčia lanko. Nelabai neprikolink čia su tais mentais. Kur tave parvežti? Į miestelį atgal, į paletą. Vas neišvežiau į mišką. Į mišką galim irgi. Labas. Tik pasisukau skaityti. Biškas, sorry, man čia. Tik čiatą pasisukau skaityti ir pasikeitė lokacijos rimtai. Tai aš čia bereikalą susimokėjau dabar, ne? Tai ką čia dirba? Tai ką dirba? Tai jisai nežinojo, kad lokacijos pasikeitė. Labas, Lilit, labas. Labas visiem. Šiandien karočio net plaukų neįsidžiovinus, užlapė galvą. Man reikėjo tą lempą kažkaip, gal iš vis nuleng... Kažkaip negražiai man tą lempą apšviečia. Per vieną streamą pokui visai atrodo, per kitą streamą nu baisiai žiauriai atrodo. Ai, parodės į savo tapatybę. Šiandien varysi CS2. Greičiausiai, labas Viliukai, labas. Greičiausiai gal eisiu pasijungti vieną kokį žaidimuką. Negarantuoju, neprižadu. Bus matyti... Ui, blėt, kaip mane vieta. Ui. O tu čia taip kreivai pažinėjai. Tai čia, žinok, aš specialiai kursus lankiau, kad taip mane išmokintų. Aš čia belekiek šaibų sumokėjau. Aš belekiek gal čia sumokėjau šaibų, kad mane išmokintų šitas. Kur mokina, mokintuvas, va tai va, kad važiuot, belekiek kreivai ir daužytis. Žinai, kiek aš jiems sumokėjau? Kokius šimtą štukų. Jis mane išmokino, nu, tai aš dabar atrankausiu jau atkalų sistemą. Čia, žinok, viskas pagal planą, pažiūrėk. Ui. Nu gerai, nesigavo trišiam. Ačiū žrošę, Audriu, ačiū. Oi, plėt, neišjungiau telefoną, palapiškai. O čia biškiai rūksta. Aš negaliu kelt, nes aš nedirbu. Kas tu toks būsi VST vienas? Iš policijos departamento atskambinu, atvežu vieną asmenį, tai pasiraškite, aš tai pristatysiu. Jūs mane girdit? Girdit mane. Alo. Kėliau. Čia bus tavis nemuskinė, važiuo gali iš šalį kelią. Man atrodo, kad man reikia susiremontuoti mašiną, nes užkaito vandenuks motorę. Tai važiuok į mechanikus. Ne, aš turiu rinkinuką, išsitrauksiu to iš pakėdės rinkinį. Galvai, aš remontuoti nemoku, kas aš to kokia lahudra?
Viską moku. Ką tu dabar atsakyk? Nu nieko sakyk, matau, kad biškai prie lachudrų. Ryžu. Ačiū, Andriu, už rožę, už voverį, turi lygą ir už... O kodėl skinos neusidėdė ant bardo čioko? O galime ant bardo čioko skinos įdėti? Ačiū, Dani, už rožę ir Audriu, už tyni. Nes dabar visi gali lyst. Nu, paprasme, negalima, bet turiu menį... Kiek turiu aš progų tavo pistiką? Jo, bet tu pabandyk nupisti, aš turiu tave nupisiu. Aš prieš tau išlipant patikrinsiu savo bardo čioką, kas ten jame yra. Nu, ten... Ten turi būti benzina, bakelis, du ir pistoletas su... Taip, kad žinok, nejokau. Tu pas mane mažinai, nejokau. Nejokau, nejokau. Dar esi, pala, pala, susok biškį degaliniai. Kietas, berlioks. Jo, dėkui. Ui. Ui, ui. Ui. Nu, ne specialiai. Bramačka. Gal ateis, vėliau galėsim kažką prasukti, bet nesu tikras. Gerai, gerai. Įmetu pro langą, rožė. O, so cute, ačiukas. Klausyk, aš tau ant pėdos užvažiavau. Paimu rožę. Tai biški rankytė. Bet ne tak. Rankytę užgavau. Tai palauk, labai skauda. Ne, praeis iki vestuvių. Žiūrėk, aš turiu vaistinėlę, tau duosiu. Tai įmesk į kišenę, gali. Ai, palauk. Gavai? Įdėjau? Jo, įdėjau. Okei, oi. Ponas, nenoriu jūsų nuvilt, bet jums rūksta dūmai. Tau sako. Tipo, tūs, blėt. Nu, matai, mechanikai nepapigiai kainuoja. Jo, mechanikai labai brangus, bet taip pažiūrėk, koks sunkus jau darbas. Čia tau ne galvą remontuoti, o mašiną. Nu, bet mašiną tvarko, tai su galva. O klausyk, o man biškai reikia gal tą užrašą pamažinti ant ekrano, ne? Aš taip dabar primečiau, oi, ne, tą paspaudžiu. Nes labai didelis užrašas gal kažkaip pasimažintų. Kaip jį pamažinti? Tas, kur užrašyta Liberty City ir kodukas Leila. Nežinau, kaip pamažinti. Reikia vyro prašyti. Pagalbos. Nes biškai nemokėti. Nenori numeris apsikeisti. Jo, galim drąsiai. Koks tavo vardas, sakėjai? Sigis. Sigutis? Ai, įrodė jo savo pasą, ką tik man. Bet toks geras Sigutis, karo, čia pasą rodo ir mano kinklą pasisavint nori, tai galvoji nerasiu, ne? Rasi. Palauk, aš tave galiu primėti, kai išleisti, jeigu nori. Tavo biškai rankytę apžiūrės, jeigu yra mediko. O gal tu gali? Ai, tu nori, kad aš tau apžiūrėčiau rankytę? Aha. Traukite savo kledarą nuo čia. Važiuokit su savo to... Ai, girdit? Patraukite savo nesąmonę nuo mano kelio. Netrauk. Kodėl? Psichinė karočia šiandien, Dandora. Pavažiuojam į priekį, pavažiuojam. Ai, jie čia negalėjo įvažiuoti. Nu, ponas, jums su galva negerai. Vaipis man dar. Nu, čia žinai, šitie vairuotojai tai kaip ir Kinijoje, karo, čia važiuotojai ten, kur stulpai, karo, čia. Supratau. Oi. Išlipo tas vaikas, neišlipo. Išleisk. Tu palauk, aš patikrinsiu bardačioką. Gerai. Netok dieve, oi, dar kaip pinigų. Kam tos pinigus čia dar 200 palikai? Už pavyzdžiui. Nu, ačiukas. Nu, nėra už ką. Eina, pažiūrėsim, ar yra mediko. Gal nėra. Aš pamerksiu rožę. Kaip šitą rožę pasidėt? Pamerksiu rožę.
valgyklą į vazą. Čia, pamerkiu rožytę. Mhm. Oi, kokia graži ir kvepia. Yra, mačiau, yra, mačiau medikai. Susimestum, su to vaiku duodu 100 000. Ką man su vaiku susimesti, taigi? Bandau spręsti regito, o šaunuolė. Kaip tarsime? Galit kažkas atvykti į policijos departamentą, oi, ne policijos, o met punktą, man reikia čia pasipinti, mauškiai. Reikia kolega pagalbas? Ne, viskas gerai, tai... Vadoma vieną turiu, aš šiandien noriu. Aš pakliuosim, parkuoju. A, nu supratau. Taip nauja. Nu, gydykit, gydykit. Nepamiršk rakint durų. Kas tau? Ui. Specialių patalpų šeimą. Jeigu tau labai žiūri skauda, tai yra va, medikas. Man nu. Šitas nepatinka. Ja, jai jūs patinka. Bet aš turiu... Turėjau meninę tą, bet... Bet aš turiu dabar biškį reikalų. Tai gerai, gerai. Man reikia važiuoti biškį. Taip. Iš bagažinės aš sutraukiu pavalgyti, paėsti, kol niekas nemato. Nes negali valgyti prie svetimų, reikia valgyti tamsoje ir vienai, tada nesiskaičiuoja kalorijos. Šunuolė Danė. Jie blemba ir man reikia išsilaikyti teisės. Kas man padės? Kas padės man išsilaikyti teisės? Taip. Dar įmesiu bardačioką. Biški... Ėdalo, gėrimo, palauk, reikia gal visus padėti. Kad nesi, man čia netrukdytų. Biški vandens, o, nu gerai. Važiuojam, ai, dar reikia palauk, vaistinėlių porą įdėti, pradačioką. Čia aš tiek vaistinėlių prisipirkus normaliai. Dar aš savo babkės pirkau. Nes kai rezidentas, tai negali pasimti. Tau turi arba paduoti kolegos, o jeigu nepaduoda, tai tada turi pirkti. Tokį va. Reikia paskambinti direktorių, ar jisai yra. Nu, tegu patiuninguoja man mašiną, o užkniso jau, kurio čia laukti tų langų. Matas, senelį, tai buvo. Pačių nėra. Svarstiklį neapgausi, nu, bet svarstiklės irgi supranti, gali ką nori tą nusipiešti, nori gali dasipiešti kitokį skaičių, užlipiant svarstiklį ir biškai pasikoreguoji. Debilai. Sorry, netyčia. Dabar, kara, čia turit sutaisyti man mašiną. Pinigų jį noriu. Tai duok pinigų. Kiek nori? Tai kiek remontas kainuoja, aš nežinau. Matai mano mersas, koks gražuolis bankas? Karot, ne gražuolis, aš važiuojam iki bankama. Nu tai ne, nevažiuok į gelbėk, tai gelbėk draugą, draugą pirmiausia. Kokį draugą? O tai tu neturi čia, nenešioji su savim draugą? Tai tik nešioji. Ai, bet jisai nesirga. Ne, o kur, kur kortelė laikai, trusiukose? Jo. Ai, nu davai varom iki bankomato, aš išpaskos jūsų. Čia man mašinų nedaužys, bileidės. Tegu susimoku už viską. O, padarė tokį negražų va įbrėžimą. Vapšie, figė... Oi! Oi! Normalu šie čia matau. O dieve, tai... O dieve! Nio. Ačiukas. 10 000 tik tai, aš karočiau už bilet, kai važiavau, tai susimokėjau belė kiek. Ačiū, palauk, nereikia rašyti nieko, tiesiog pasimta, ne, ar reikia? O jo, nu aišku, 10 geriau negu nieko. Subraižė man mašiną, rupužės mažė. Ateikia racija 23, nu negalima taip daryti, čia meta game skaitosi, niekas taip ne meta game'ina, tu turi viską susirasti in game, nu ta prasme susižinoti. Susitikti, susižinoti, aš nenoriu pažeidinėti taisyklių ir skatinti kitus irgi taisyklės pažeidinėti. Visiškai neįdomu.
Visiškai neįdomu, kai pradeda metagaming susitarę, blet, kur susiskambins, kada susitiks. Taip negalima. Reikia, kad viskas būtų in-game. Oi, kaip toli mašiną pasistačiau. Jėzus Marija. Nu, sorry, piška. Kaip su autobusu prisiparkavau už kilometrą. Su autobusu ir tik gražiau prisiparkuoju. Nu, sakau, GG rimtai, nebedaryk tokio nesąmonio. Tu visą rauplėjų man gadini. Už tai, kad tu nori, karo čia metagaminti. Tu nori iš anksto viską susitarti. Ateisi, susirasi, va, pasigausi, karo čia. Ir tai, va, per daug visko matai. Lengva mane pasigauti. Nes viskas matosi. Kur aš esu ir ką veikiu. Kodėl jinai man kažkaip nevažiuoja? Tikrai važiavo pirmai geriau. Labai iš lieto. Kas atsitiko? Nu, galėdavau tai va, susukti. Nebeliko traukos. Netraukia. Gerai. Skaitom dar komentariukus. Tėvukas rašė, privėt, matmazdėlė, čia sunus tavo, aš galiu pabūti tavo instruktorius tarp kojų. Wow. Wow. Kas per instruktažas tarp kojų? Įdomu, kas ten būtų per pamoką. Paušti per griblio. Kas atsitiko? Pijus subscribino. Ačiū, kas subscribe. Tai sakai, teisų reikia. Ai, tu mano būtum instruktorius toksai. Nu, supratimas. Aš jau pagalvojau, kad kažką kitą man nepamokytum. Jeigu vairuotai gerai, sutinku. Supratau. Taip. Mechai. Kitie jis mechanikė. Katorai... taiso mašinikės. Wow, mentai. Jau gaudo kažką. Wow, visio, turiu teisės, bet mašinas ne, tai dar neto reikia mašiną nupirkti. O tokia, 360. O čia senukai? Čia senukai, ne? Man reikia taisimo ir rankinuko. Baldai? O tai kur senukai? Nu, okei. Baldai, blėt, aš hatos neturiu. O čia baldai? Nu gerai. Galvau, kad čia senukai. Ui. Tave. Kas mane? Kas mane? Kas ką su manim? Lukas, buvo tie senukai tik biški dešiniau. Aaaa. Tokio ieškosiu.
Iškosim vėliau senuką. Dabar važiuojam pas mechanikus, gal netyčia stiklų atvežė plevelės. Užknisom, kaip per langus viskas matos. Visi važinėja su tamsintais stiklais, tai vieną karo čia Andorą su va tokiais. Kai matosi net šlaunis per stiklus. Varom CS2, sako tėvukas. Priimsim. Kas nori CS, kas nori ne CS. Labai čia atsilieka, sakėjai, mentai kažką gaudė, jo. Nuvažiavo mentai jau senai. Kurtė sako ne, ką reiškia ne, CS'ui ne, ar kam ne? Labadiena. Labadiena. Gal netyčia plevelė atvažiavo pas jūs šitam kybrui, dideliam gražiam, baltam. Kas tokia? Ai, langam? Nu, gal langai, ką nors langam, gal turi, kad užtamsit. Ta prasme, įkal kokia, žinai, buvo, kad būtų, bliai. Tai tu mane stabdyk, nes... Žiūrėk, palauk, vyra, ta karo čia nuotaka. Aš nematau irgi gerai, bet karo... Palik, galėk. Tokiam, va tokia va mašina. Kratukai kažkokie ant galo papildomi, kad neiškrystų. Tipo, papildomi rateliai. O. Ne, neatvažiavo. Neturėt? Ne. Nu ką aš galiu pasakyti, nu šudinas tas jūsų garažas, kad neturi stiklo. Nu labai blogai. O tu man gali gal ją pataisyti bent jau? Jo. Tai suremontuok. Ir šeši sąskaitą. Sako, dauguma nubalsavas už CS2. Vardas pavardė. Pandora papytė. Nesusimes su tėvuko, nes kėdės lūš pradės. Ką, kodėl lūš ta kėdės? Šašėjau? Jo. Ačiū. Susimokėkite atkaitę. Bilinklik, tai taip nebuvo. Ne, bybis. Kaip tu čia atsidūrė? Nu, kažiama. Va. Nu, ačiukas. Išėjus. Kur yra senukai? Ai, ten sakė, kur pravažiavo, kažkur buvo. Senukai. Tu gal žinai, kur yra senukai? Senukai? Nu, rinkinukų porą nusipirkšiu, arba pas tave gal galiu nusipirkti rinkinuką. Pas mumis galima. Tai davai, parduok. Kiek reikės? O po kiek pas tave jie? 1501. Tai duok 10. Tai? CS ne, sako Urtė. Damukai labas. Prisipirkit iš mechų pigiau negu senukose. O Lukai, ačiū. Tėvukas, aš dabar 3 klipsus galiu įmesti su kėdės lūžusam tavo. Fake klipsai. Va, Gigi sako Liberty. Aš sakau, nu, biškai dar paraupleinam, dar gal paeis man pasigauti žmogelį vieną. Arba du. Kam aš skambinu? Išpratėjo. Jei buvo, išpratėjo. Kitą šimtą sąskaitį išrašysiu. Ir ten padursiu, nes man viskas neskambi. Okay. Kaip skaniai kvepia kvepalai. Gali pakartuoti savo vardą. Andora papytė. Bilink. Susimokėkit sąskaitą. Palauk, nematau sąskaitos. Išrašiau. O, lau, palauk. Kažkaip gal per anksti paspaudžiu. Ai,
Nu va, susimokėjau per telefoną. Labą dieną, labą dieną. Nuskambinat man? Oi, direktoriu, tai aišku, skambinau, norėjau papeikimą parašyti. Papeikimą? Jūsų garažui. Visą laikiaukiamą, o pas mus... Ne, jums asmeniškai, jūsų garažui. Ne, iš tikrųjų, ką apie papeikimą nerašysiu, bet nu kodėl neturit man juodos plėvelės ant langų? Mano mašina kaip depilė, kai šaldytuvas. Mes užsakėm, žinokit, bet nu kol kas negavom dar. Nu, šiauriai. Tai labai atsiprašom, bet sakau, mes aš tikrai pranešiu, iš karto gausim, iš karto pranešiu. A tu jau man davei čia, ai tu dar nešioji. Gerai, tada netrukdau. Nu. Ne, tai netrukdai, viskas gerai. Davėjau visus rankinukus. Au, netelp, nuėk į mašiną. Ai, man netelp, pati šiandien. Įdėk į mašiną, nu, nunešu. O tu visai. Ne, klausykit. Aš įtiesiu jums į mašiną likus. Įdėk. Trakinkit mašiną. Mhm. O, kaip tu žiboja. Ojojoj, ten biškai. Mechanikas? Aha. Kiek pas jūs taisimo rinkinukai? 1501. Duokit man vieną. Taip. Sveikas, mergaitės. Labas. Dirbat? Dirbam, biškai. Ar daug darbo? Ką žinau, visą dieną, kai buvo viena, tai daug buvo darbo. O, tai dabar jau kaip priejo kolegų 100, tai tada pamažėjo. Aha, norėtų, būtų gerai. Kodėl tu su manim nekalbė? Aha, skambinu. Nesupratau. What? Oi! Nedužykit mašinu man. Reikia išvažiuoti čia, kol nepartrenkia manęs. Taip. Prisiparkuoti reikia išmokti. Iš karto. Iš vieno pasisukimo. O Jėzus, kaip krivai. Nu. Nieko nėra man. Ko man reikia, nieko nėra. Your call has been forwarded to an automatic... Kara, čia ne... Nie į vieną žmogus, su ko reikėtų... Nei to, nei to, nei to. Nu, labas. Nu, labas. Labas, pamiršau tavo numeriuką pasiimti. Ai, sorry, pamiršau ir aš tau duot. Okay. Ir dar, jei nori, galim į raciją susimti. Ne, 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 jau raciją tai tikrai ne, nes paskui tam man klykia, cipė, apsivėm garbą. Gavai? Okay, okay. Gavau. Na gerai. Gerai, kitą. Mano Discordo Leila, mano visur aš esu Leila, tik kad ant Discordo su faku turbūt sėdžiu, ne? Palauk. Discordas, man atrodo, pabandysiu parodyti, jeigu gausis. Kas čia per violetinę spalvą? Va toks, bet nežinau, man neįsijungia. Karo čia Leila 2046 buvo. Va. Va su tokiu fakiuku. Tėtutė su fakiuku. Tėvukas rašo kažką, kiek eurų už reklamą. Čia manęs klausė. Žiūrint, ką reklamuot. Jeigu lemenuką Viktorija tu apsikret, tai už lemenuką. Ir kiek tau reikėtų sumokėti riukų, kad vieną dieną streamintų man lemenuką ir bikiną. Ai, tiesiog nusirengiu ir sėdžiu su lemenuku. Blamba, pirmiausia, negalėčiau jaučiu streaminti tik tokią. Tik tai galėčiau tik tai YouTube'e. Ką ir darau dažniausiai dabar, kai jeigu koks artėja streamas arčiau tokio pošlo, tai tada tik tai YouTube'e lieka. Ir blambačkai gal, jeigu tik tai su lemenuku streamint, gal reikėtų biškai paprašyti pinigų, nes nu blet paskui gėda bus pačiai žiūrėti laivą.
Kodėl man tai pradėjo strikti viskas? Stringa. Nepaveža. Gal reikėtų RR kokį pasidaryt, ne? Nesuprantu. Nepaveža akis. Arba kompui. Uoj, tu. Vos neįsitaškiam. Kas su ką tik suremontuo tą mašiną. Arba reikia kompą tvarkyti, arba nežinau. Tiek išėjo. Gal truputėlį per daug apkrautas jau serveris. Net nežinau. Žodžiu, taip. Pabandysim surasti kažką, kažkur kažką, jeigu nieko nerandu, iš ko daryti RP, tada eisim dar CS, nes aš, kiek aš čia turiu laiko, kiek dabar čia tu valandų, apsitaškė. Taip, dabar yra pas mane apie 10:08, nu tai dar aš turiu porą valandų, tai reikia arba kažką susigalvoti, iš ko rauplėjų susukti, iš kažkur žmonių gauti. Arba eiti tiesiog pašaudyti. Kažkaip, blemba, nelabai yra iš ko daryti rauplėjaus. Būčiau, tarkim, turėčiau kokią gaują, tai galėčiau kitą gaują nukelinėti, o dabar nieko negaliu daryti. Nes esu niekas. Mano vardas niekas, vadinkite mane niekuo, sukamės ir atau, ui. Wow. Čia pasiūtė. Nu, ir paskui sakys, kad aš nudužiu. O jezau. O dieve, nenutrenkiau. Anori gatvės muš. O jezus, policininkas iškrito. Nelip. Tamsta, jūs veikas. A jūs įgaudot? Jūs įgaudot? Eikišė. A jūs įgaudot, tą dviratininką? Jo, cetsulyce, cetsulyce. Davai, greitai, kurva, simplai. O, bliat. Oi, nu nesistumtikit, pareigūnas, aš su jumis gražiai. Sėsk ant kušetės pas mane, pulsys. Tai gal tu nori pas mane kušetės pasiūti? Ant kušetės, man. Gal jūs tamsta norit įlipti šitą mašiną? Man atrodo šitą panelį ir man atrodo pareigūnus labai mėgst ir labai grobė, man atrodo. Nu jau, kur įrodymai, kad aš nors vieną buvau pagrobus. Nu, bet kažkas man sakė mėsą. Čia paleido pletkus apie mane, aš esu sąžininkė gydytoje, čia prišnekėjo, nes... Sakė, pompolė, man atrodo, kažkas. Nesąmonės, nu nesąmonės, visiškas nesąmonės. Sakė, gumbolė kažkokia. Kokia? Gumbolė ar pupytė, nu kažkas gumbolė, man atrodo. Oi, tai tikrai ne aš. Nes aš tai... Nu, bet kažkokia labai panaši, sakė. Ne, tu sakau... Atsargiai, ponia, užsidėkit saulės akinis, va, aš plikas. Galiu apakna jūsų grožą? Jo. Ne, saulės spindulys ma galvą ir... ir jums bus pšiu, ar man bus pšiu? Visiem. Apaukit dviratin... O tai kas, kodėl jūs mušo dviratininkus? Tai sak, bibi čiulpė, girdėjot. Tai bet jeigu bibi čiulpė, tai reikia džiaugtis, blogiau kai nečiulpė. Tai mes bandom pagauti, sakė, maratonų kažkai dalyvaunų ir neįn pagauti jo. Nieko pamatysit, pagausit kada nors tikrai. Viskas bus gerai. Tai pasakykit... Oi, tu nakai, nu kur, nu kodėl tokios daro nesąmonės? Nu kodėl, report? Ar kaip čia vadinasi, RDM'as, ne RDM'as? Kai... Panelė, žinokit, išgelbėsim jūsų mašiną dviratį konfiziją. Pala, kaip čia, kaip pavadinti? Kaip vadinasi, kai daro nesąmonės atėję daužos... Sėsk! Paukai tas pistoletas. Užlipo ant vairo.
Išlipant vairą. Labas, Sauliukai, Sauliau, labas. Tai čia trim snaipino tikrai ne vienas. Kaip čia palauk vadinasi? Pavėl? Tai pirma, tracking duris. Tai va, stream snaipina, tai ir šitas čia daugas stream snaipina. Jo, metagėjimas, nu, karo, čia tai žiūri šitą mano streamą ir viską daro pagal streamą. Bet kaip, nu, ta prasme, kai paima mašiną mano labai ir... žino greitą mašiną, tai visi stebė. Viskas gerai, neapsikrau. Kaip vadinasi, kai, ta prasme, paima mašiną, bet kaip, daž daužas važiuoja, ta prasme, per žmonės, per... Bet, nežinau, kaip pavadinu, na, kai... Report. VDM. Ačiukas. Ačiukas, nėra už ką. Nu, grinai, karo čia reikia į CS'ą, nes tie, karo čia, vaikai jie nemoka streaminti. Pasižiūrėsim, ar atsiras adminas. Metagame'as sako, vieni sako VDM, kiti metagame'as. Taip. Gal adminų nėra. Gal nieko nėra. Gal išaudusi. Gaudusi. Ne, jau čia nebesureguos. Bet būtų gerai, sulaukti. Labukas. Įdėmai. Nu, žodžiu, gal gali tą situaciją pažiūrėti, kaip pavagia mašiną ir kai mentai jį stabdo, jisai per mentus ten peršoka, per viską peršoka ir pabėga su mano mašina. Ok, tai pažiūrės. Čia buvo prieš kelias sekundės. Aš ir pati plembačkai kartais su mašina paskraidau. Aišku, ne taip baisi. Kaip čia? Ah. Labas dievas, dinti. Neįmanoma streaminti. Pasirodo streaminti neįmanoma. Nes iš karto visi stream snaipina. Tu kurva.
taip pat įvažiuoja. Kaip ką tik buvo pavogta mano mašina, kur čia taip pat praskrydo per. Jis į CS-iuką pamastyta, jo, eisiu. Ar gerai CS palošė? Ne, negerai, bet vis tiek mėgstu žaisti. Bet negerai. Jeigu ieškai, kas gerai žaidžia, tai manęs tikrai neimk į teamą. Niekur neatsirinku pats tums. Ne, neprilečiu nieko. Jebitote. Negėdink prie žmonės. Nu vakaro čia blemba išeina, po vakar tu nesąmonė. Po vakar tu nesąmonė, kur čia išeina. Negėdam. Nu. Gerai, dėkui, pamačiau, nubausiu, tik tai kas blogai, kad nesimato ID. Nesimato to, kas, kas vogia, ne? Jo, numeriko nesimato. A, nu, supratau. O mano ten mašina jau viskas, jau jinai karo čia išardyta? Nevent kamą paaiško. Ne, bet, tai prasme, jau jinai atimta iš jo, ar jisai dar visoje? Dar visoje turbūt, nes neradom dar jau supranti ID, nematom, reik paaiškot per visus. Nes, supranti, ten mašinai tūk labai gerų dalykų ir jeigu jisai viską išims, išvoks, tai bus pizė. O tai kokie dalykai yra? Oi, ten ir remontuoja rinkinukų labai daug ir, ir šitų, ir maisto. Kiek rinkinukų? Žinok, dabar neatsiminau, ar 10 ar 12 ten buvo, buvo ar pistoletas. Buvo daug visko. Labai visko daug. Gero. Gerai, kai rasi žmogą ateisiu pas tai, jeigu nebus ten dalykų, tai gas sugražinsiu. Ok, ačiū kas. Pažiūrėjau. Nu, iki. Iki. Bliuoti, kukuro čia pavoks, tai šūdas. O klausyko, jeigu aš, pavyzdžiui, dabar iš kamą bandyčiau įsimti, tai gal tenai dar viskas būtų, tie patys daiktai. Kaip man žinoti? Kolegas, gal galit pavežti? Šnekas amėr. Gal galit pavežti? Kur pavežti? Iki, kur mašinas atiduoda? Tapo, tapo. A, nu gerai, ačiū. Yra, yra Uberi. Labai gražiai šokat. Labai gražiai. Žinau, žinau. Dailiai. Sakyk, lemas buvo, nu tai nepatikės, kad lemą mašiną laikiau. Sakys, kitą kartą nelaikyk mašinoje. Palak, aš čia norėjau padaryti kažką ir pamiršau, ką aš turėjau padaryti. Kažką turėjau. Kokią perki Danę mašiną? Dar galvoju, supratimu, kas. Tai karočio, va, liudė... Ai, čia kur man parašė, liudėsėlis po vakar rauplėjaus, kai mus iš lampos sušaudė. Tai mano tas berniukas, su kuriuo aš jau buvau pradėjus kurti kontentą, išeina į kitą servą. Nu, liūdna. Nu, žiauriai liūdna, blėt. Nes nėra žmonių, su kuo kurti kontento. Kodėl man tik nesiseka? Parašysiu, kad labai verkiu. Nu, bet aš suprantu jam ten, nu... Pasakė, kad nebus tokių nesąmonių, kaip čia pas, me, pas mus vakar įvyko. Nu, ten iš tikrųjų iš abiejų pusių įvyko nesąmonė. Tiek, tiek iš vienos pusės, tiek iš kitos pusės. Nu, bet aišku, aš suprantu jį. Jisai susinervino ir... Miau. Labas, grizlė. Taip, susinervino ir viskas ir išeina. Ne, čia, karočiu, čia garažas. Pistoleto nėra. O, ir rankinukų nėra. Girdi. Nu. Nereikia įkaito. Įkaito, ką aš su juo veiksiu? Nežinau, kažką su myslasi. Nu, tai ką aš viena su įkaitu darysiu? Tiesiog puškai galvai pardai plėš. Į palabiškį dar. Ai, sakė, nemato, kas toksui nematė. O... Panopiškai dabar man net, net tas galvoja.
Gerai. Policijai reikia paskambinti, gal tie matė. What the fuck? Turi susidarę, užsidarę. Čia pasime, kas nori, tos eina, tipa. O kaip man tą paskambinti per, tik tai per bendrą negaliu. Per jokį kitą negaliu. Kas gero, kas blogo, viskas normaliai. Sam. Labą dieną. Sveiki. Sakykit, tamsa policininkė, čia buvo tokia situacija prieš kelias minutės, kad policija važiavo. Jo, važiavo du policininkai su dideliu autobusiuku ir jie, jo, ir jie sustojo, aš sustojau prie jų. Ir tada kažkoks vagis pavogė mano mašiną ir jie tai vagį vyjosi. Jie gal žino, kas tas vagis? Tas vagis kaip ir turėjo būti išsiųstas jau į kalėjimą, žinokit. Vagis, tai karočia tavo mašiniuk, tai aš buvau nupeis. O tai ar girdit? Tas turėjo tau būti, žinokit, goblinai jau turi būti kalėjime. Turi būti tikrai būti kalėjime? Jau tikrai tikrai esi kalėjime? Jo, įsitikinęs. Nu ne kalėjime, čia esu, ar tu nesupranti? Nu, bet automobilis turėtų būti konfiskuotose. Gerai, supratau, dėkui tada labai. Prašau visą. Ate, visą gerą. A jūs tetulyt nesuprantat, kad aš jūsų automobilį buvau pavogęs biškį? Tik klausyk, tai gal tu nori gražinti man ginklą? Ginklas, tai žinok, pas pareigūnus jau dabar. Ne, nusišnekėk. Ne, rimtai sakau, pas pareigūnus. Ne, besvaik. Pala. Nu, pas pareigūnus tada. Mhm, tipo. Ne, aš paėmiau iš bardačioko. Ir po to, kaip jau mane beveik sučiupo, aš padėjau atgal jį. Ir tada pareigūnai aptikrino, sako, o pistoletas, kūne mano, durnelį. Durnelis išvadinai. Nu jo, vos pasišluot negavau, bet paleido, sako, maldėcės. O kodėl mano vagiai mašina? Tai nes kitos išeitės nebuvo man jau ten su dviračiu gaudyti. Mm. Vadavė antrą dviračiu, sako, važiuok vėl. Važiuok vėl, aš naujam vokti mašiną? Jo. Normalus mentai, tai man reikia biškai nuvažiuoti, iki jų pakalbėt gal. Nu jo, varam gal. Aš su dviračiu tu sumaši. Supratau. Pas man biš dviračiu lėtas, tai. Jau matai, kad viskas yra. Jo. Supratau, tai ką tada man dabar reikia tave nubaust? O kodėl? Nu, už vagystę. Ne, tai tu man jisai nepagaudai. Tai aš net negaudyčiau, tu pas mes įsėsi toj mašiną. Ai, nu čia taip tu tipo? Nu, tipo jo. Baig prikolinti, atulyti. Ne, aš neprikolinu. Bubilka. Neprikolinu. Ne, baig sakau prikolinti. Norėčiau tave atbelsti ant čilė atkalniuko per saulėlėti. Antonio. Tu jį atbelsk? Nu gerai, supratau. Koks ten sakytavo vardas, kad prisiminčiau? Mana? Mhm. Bubilkinas. Kad prisiminčiau, ko nekest. E, koks nekest, tai mano tada vardas bibi žino. Vidmantas, vat. Mhm. Alio, tave su pavež gal? Su dviračiu? Eik, tu tik. Pas mane dviračiu greičiau nei tavo mašiną važiuoju. Stok. Ai, nuvarė valgyt pirk. Gal tas normalus? Gal tas plempa padarytų kokį normalų RP? Klausyk, mažalėliau. Nu. Nori ką nors prasukti įdomesnę? Nu, galim. Moki šaudyt? Nu, taip normaliai. Kiek tau metų, sakė? 16. Jėzus Marija, dieve, ne, tada negalim nieko daryti. Nes tavo tėvai mane pasodins į kalėjimą. Plėti, visi kurva maži. Kas, kaip, ta prasme? What the fuck? Aldona, ir mes galim tą paimką ratyti, kad dar nebeturi pasodinti. Kas sėdėjo mažina, ką tik? Ką sakai? Galim jį paimti, kai tai nori. Tai kas iš to, kad mes jį paimsim įkai, tur ką mes darysim dviesę? Šaibos. Kokios šaibos? Aš rimtai ką tik mačiau mašiną, kad sėdėjo kažkas su baltas triukė. Karačia, ateikit kas nors biškai, oi, kai suvartė. Tipo taip. K
kažkaip šiandien blemba vakar, atrodo viskas normaliai buvo, šiandien kažkoks vaikų saitas pasidarė, visi kam po 13 suėjo. Labas, nedas sako sveikas, labas nedulė. Ok. Kažkaip lempačka visi išprotėjo visi. Pradėtų sklisti keistokas papas iš bagažinės. O, prasidėjo driftas. Prisipirko mašinų driftinių. Kas per piskį mašinas nupisnė? Opa, babilka, babilka, karoč. Babilka. Ir visi jaučiu čia metagamina, tas tikrai, tas irgi jaučiu. Nes kur nuvarai, ten visur iš paskos ją. Babilka, kur važiuoji, nu? Neįdomus. Neįdomus tu, blėt, tas kas vagia mašiną, tas yra šiukšlė. Ne žmogus. Šiukšlė. Šiukšlevežė. What the fuck? What the fuck? What? Kur šia buvo ką tik? What? Alo? Alo? Alo, blėt? Alo? Va, ta prasme, ta prasme, kaip čia... Tu mane mentai gaudė. What? Tai tu čia pas me mašinai visą laiką atsigulęs gulėjai? Nu. Eik, tu nakoj, aš vos neapsimižau dabar iš baimės. Oh, tu džiaugiasi, kad aš neįsitraukiau kokios britvos ir tau neperpėjau gyslų. O Jezu. O Jezu, kaip tu mane išgąsdinai. O Dieve. Išprotėjai. A kodėl tave mentai gaudo? Nu gaudė, nebegaudo. Tai ta prasme taip nebūna, kad gaudo, paskui nebegaudo mane. Nesigilink. Aš nieko nedariu ir tai mane va kaltina jau trečią savaitę, kad aš grabiau mentą. Nieko aš negrabiau. Aš galėčiau mentą grabti. Nu ką aš su juo veikčiau? An mėsos nebent, šis laikam. Nu. Kur važiuoju? Tai važiuojam biškai pasikalbėt. Ant Palangos tiltą. Neturi laiką? Turiu. Tai gerai, tada stėdėk prisiryšk, kad neusimuštume. Nebent gali, jeigu ilga ranka tavo įkišti man čia, kur GPS stovi ir padaryt, kad raščiau Palangos tiltą. Negali padaryt. Tuo. Aš galiu pamanyt, mes jas nepreikia. Biškai prilėtink tik tai. Ne, važiuok, aš moku ir iš vidaus. Nu dar trenksas man čia į panelę su dantimis į kasą, sukandžius į panelę, išgadins į magelį, paskui man čia vėl remontui kainuoja 100 000. Pažiūrėk, bardačioką. Bet žinai ką? Įlendį bardačioką, nukapoju rankas, atvečiaju. Gerai. Paleta. O tai kur tas? Tiltas, kur man važiuoja tiesiai. Čia. Ok. Nu, tai tu pasako, kaip čia dabar tu įlendai mano tą mašiną. Nu, gaudė mane mentai, karoči, nes vienam pisau iš nuokėje. Tu? Bėgu ir matau geliką. Įlipau į bagažinę ir sėdėjau kokias 5 minutės. O dieve, man reikės įsistatyt kažkojas grotos, kad niekas blėti bagažinę neliptų, nes aš vos neišpratėjau. Galvau vaidenusi. Baigtų maiks kitą kartą, tik užsirakyk. Bet jeigu matai mane parmėgant, atrakyk. Kodėl? Vėl gal mentai gaudė. Tai tu bu geras, tu nesičiūdėk su tais mentais. O, jo. Tai pažiūrim, kas pas tave čia vardo. Čia, pistoletas. Oi, kokia gera mergaitė. Palabiškai, aš pasiimsiu tą pistoletą, kad tu nepavogtum. Ne, nu gerai. Tai man čia vagia viską. Ant savęs turi nuima, pasitėti bardačioką, pavagia, visi vagikai.
Teisė. Jeigu nori valgyti, tik gali iš bardačioką. Ne, ne, turiu, turiu. Jo, pasiėmė jau. Bet tu, kai matau, tavo atmintis tai nekokia. Mano? Nu, nu, grinai. Tai kodėl? Nu, tikrai neprisimeni? Oi, biškai razinkų valgyti reikia. Gėda, gėda, gėda. Gulėt, jiems valgyk, gulėt, neriekavęs čia, kad gėda. Kaip, galiam, kaip pasižiūrėt, kas jis taip pasi? Aš turiu valgyti, nesiaudį. Aš jaudinas, gal ta tavęs. Čia tu, jeigu nuo mentų bėgi, tai išsekęs, jau sėdėjai bagažinį pelę kiek laiko. Nu, taip pavisėjau. Pamėguot spėjau. Kam tu matai, 100 eurų davai? Nu, kai nusipirktum valgyt. Už ką man? Nu, tai gal tu nuo mentų bėgi, iš tavęs gal viską nukėlė mentai. Jo, jo, jo. Plepa, priminkit, priminkit man, kas jisai toksai. Kuris čia? Kuris čia? Davai greitai. Linkime gerą žaidimą, ačiū. Kas čia galėtų būti? Žinot, kas galėtų būti? Man iš tikrųjų labai prastai su atmintim, bet jeigu jisai mane žino, tikrai ne Arijus, neatsimenu, kas yra Gytis, Džekvainas irgi ne, Karlis ne, Lukas ne, Matas ne, Mindė ne, Mirajas net neatsimenu, kas toksai Petras ne, Petras išėjo, Ramas liktai ne, blėt, tai kas čia galėtų būti? Pistės, neatsimenu. Tu nako gera, aš tikrai. Tu ant manęs nepyk, bet man atrodo, kad man smegenų suminkštėjimas. Sklerozė. Žiauriai, žiauriai. Vardas prasideda iš R raidės. E? R. R. Ai, tai tu mano vairuotojas. Roberto, jis? Nu, nu. Ai, supratau, supratau, dabar jau atsimenu. Rapaliūnė, ne, ne, Rapaliūnė, Robert. Bet kažkaip tu dabar vairuoji. Ką darau? Tai tu dabar mano vairuotoja. Nu, dabar tu pasižiūrėk, ką aš moku. Ne, ne, ne. Tu dabar prisisėk, smarkiai prisirišk ir laikykis. Oi, jūs ne čia nuvažiavau. What? Man pista ratui. Mokiu padangą keis. Oh, benzas baigėsi. Oi, blėt, palauk bagažinį, turėjau degalų bakelį. Jeigu mokės nu, užpildyti. Nu jau, aš jau nuolėtų. Lipkai iš mašiną. Ką šaunuolė, ką šaunuolė? Tai va, viena. Pripylė šalia mašinas. Kažin užsidėktų iš karto ar nelabai, jeigu šaučiau? Taip, taip, taip. Nu kaip ir pripildėjau. Bagažinė pasiekiama, sėdint už vairo. Ne bagažinė, aš turėjau meni, kaip žinai, kaip būna užsėdinės. Nu, ne bagažinė, iš galo. Nu, gale stovėjo prie... Užpyliai? Jo, bet tu vis tiek vairuoji. Kodėl? Tavo mašina, tu vairuotojai. Tai kas, bet tu buvai mano vairuotojas tada, tą vakarą. Kaip? Nu, vairu. Čia dabar tu mano vairuotojai. Aš čia per pareiškimą ir Roberto. Mhm. Važiuosim to įsiaiškinti, man rodos. Mhm. Turi pistoletą? Gal. Tai gal ar ne? Gal. Parodik. Atsikelnis ir parodik, ką turi. Mhm. Dabar greitai. Tai jau mačias, tai jau mačias, nu. Tai aš ne apie pimpį išneku dabar, apie pistoletą tikrą. Nu tai... Blet, ne vidoj kelnis aš šiaip visai. O kur tai, tai vis tiek, taigi įsikiš, aš kai kavoju, tai aš kavoju prie pat šlauno pritvirtintam kaburytėj. Tai man reikia pakelti sijoną, norint pamatyti. Galėsiu tave apieškot? Ne. Roberta.
kavalis. Atsimenu vieną vakarą stumėm kartu. Būtų dar kokių porą, kai Robertas galima būtų varyt paprikolinti labiau. O čia negaliu pravažiuoti? Pamani. Lemba, nepralysiu. Nebent... Įkvėpčiau. No. Ne, nepralysiu. Labai stora. Sakė baba, nevalgyk, nevalgyk, bet vis tiek ėdžiau. Galiu apieškoti tave? Ne. RP, jo, RP. Tu jos... Tikrai, tikrai, ne. Keurai gali, ką keurai galiu? Ką jūs darinėjai? Tai galiu tave apieškoti ar ne? Ne. Tai tu turi ginklą ar ne? Gal. Blemba, nu tai davai, tada aš... Švelniai. Mm-mm. Išlipk iš mašinos. Mm-mm. Greitai. Mm-mm. Davai, išlipk iš ką. Mm-mm. Nu prašau. Mm-mm. Nu aš tau nieko blogo nedarysiu. Nu gerai, iki. Dėgu. Nu, kur? Ateigi. Ateik, biškutė. Ateik, biškai, man su tavim pasitreniruoti reikia. Aš tau pažadu, nieko nedarysiu. O! Va tokį! Paliko mane! O, va tokį piso koročio ragą. Aš norėjau su juo pasitreniruoti, kaip jį kaitą paimt. Jisai va tokį, va į piso, blės, Roberto. Eik, ten afi... Ir aš dar neturiu turbūt nei jo numerio, dėko. Jau, blėt, kaip sekasi šiandien. A, gytis, nežinau, kas gytis. Karolis, Lukas, Matas, Mintė, Renio, draugas. Ne, Roberto, aš net neturiu, karo čia drauguose. Matokime. Neturiu šovinio. Rimtai neturiu šovinio. Gražino pistoletą, bet be šovinio. Tušės. Turiu šovinio iš tikrųjų, bet šitam... Eiktų nakai. Žinai, kaip būna, kai šunį išveda pavedžioti. Bet tie, kur išveda, kur tingi patys vaikščiot, jie važiuoja su dviračiu arba su mašino, o šio bėga iš paskas. Tai aš dabar taip pat. Ja, bet tai palauk, gerai, man tada įdomu. Man reikia šovinių iš kažkur gauti, reikia iš pasiimti, ne? Iš. Zaikelė. Ai, negaliu, blėt. Ja, zaikelė. A, girdė? Sės. Aš negaliu, blėt. Aš blėt tave nušausiu pamai. Au! Au, mano kojytė. Au! Kaip skauda koja. O, kaip skauda. Kaip skauda koja. Kaip... palak... Kažkaip, kai numiršta kažkaip. Nu, nu. Man skauda koja. Šliuštinė, tu man pervežavai per koją. Ką padėjus? Sakyk, duok į lipti arba šausi, nes jis išvažiuoja pasitirpė. Turiu. Bet man skauda, dabar tu turi manęs atsiprašyt. Prašom. Atsiprašyt, o neprašyt. Paduok man iš bardačioko vaistinėlę, ten tokia žalia kamputė. Tai nėra. Yra, blėt. Nėra. Ar padaryk? Ooo. Daryk ar pati, kad paduodė, o nu karočio. Kaip sunku. Panaudoti. Labuką, Deimutė, labas. Jeigu mašinoj gali bėgti, nebus fair arba jo šiaip drąsiai gali bėgti už tai, kad jis, aš jam neįgalvą nutaikius. Ta prasme, jisai su mašina, autolbu mašina, branirovenai. Yeah.
yragi kažkokia daina Kupilja Jeep Bravino Bravino kaip ten Kupilja Jeep Kupilja Jeep jeigu ras Branirovanai rasim va oi biškai reklamos taip viso kiek aš čia turiu dar laiko paprikolint kažkaip šiandien nesiseka jokio rauplėjus geras susukti užknista visi pasmeja kažkokia nurauti va muzikytė va už va vėl su Petriuku, ne, Petriukas išėjo į kitą serverį po vakar kai mus ten sušaudė, nu manis nešaudė, bet juos kai sušaudė iš lempos nu kaip iš lempos, abudu buvo kalti vandinė klausu nu kur varom tai aš kol nesulauksiu tavo atsiprašymo, aš dabar teilėsiu Klaudis, sako Niuchenį visada gerai, atleidžiu tau bet aš tau neatleidžiu nu gerai, atsiprašau žiūrėk, tu gali nuvaryti iki ten, kur sandėliai nu kur daiktus pasidėti galima matodnes koks dienos pavadinimas? Toj palauk, aš parodysiu Kupilja Jeep Branirovanai parodysiu, va va šitai va Nurminski Kupit by Jeep Kupit by Jeep Kupit va tokia va, norėčiau turėti realybėj man metų 42 už 20 kažkelių dienų Опять придется отмечаться пацанам, чьим подвигом не бы сбываться кому-то дом. What? Че ты себе хорошо? Čia rimtai teisybė, ką rašai, kad gavot... Palauk, man rašo, kur čia. Duhai adminai free ban su Petriuku gavom. Let's go, Leila, euforija, RP. Rimtai gavot banus? Už vakarą uplėjau, kad mes nieko iš viso apšiai nepadarėm. Kad mes karočią žaidėm bowlingą ir mus atvažiavo ir iš lempos su piso subita ir sušaudė. Vien už tai, kad pasakė tipo Petras, kad šauk, gavot už tai free banus. Jo, CS aš žaidžiu. Į motelį? Man biški... Eik tu nakai. Aš negaliu patikėti. Dabar vakar buvau nusiminu, šiandien dar labiau nusiminiau. Banas už tai, blėt, kad nieko nepadarė. Nu, blondinė. Nu. Kaip man tave vadin blondinė? Taip ir vadin blondinė, man labai patinka. Ne, negražu. Man tai gražu. Ai, nu gražu? Tai aišku, jau geriau negu čiučela. Blė, sako Baltazaras į banas. Bet liūdna, jeigu gavot banus. Vapšie banai net nepriklausė. Ten turėjo tiesiog su visais pašnekėti, kad nu... Tu darai tą blogai, tu darai tą blogai, viskas. Su, atesam toliau gyvenimą, o ne banus. Plaaat. Nu, Andorą, eik. Nu, kurme, aš jau taip džiaugiausi, kad yra su ko sukti ir vėl atėm iš mes žmonės. Tai ką, teks eiti... Andorą. Ai, einu, tu nereikant mes... Tik neišvažiuok, maldauju. Karočio, tai ką, man irgi tada reikės eiti į euforiją. Aš nežinau, kur čia eiti. Biškiai... Ne ten einu, ne? Aš nežinau, kur čia eit. Neatsimenu, kur eit. O kur čia eit? Kur eit? Ar girdi? Nu, tai sek paskui. Mačiau panešiną. Bėgam. Vienas, du. Nieko nesuprantu, kur čia eit. Eima čia? Blat, kaip nuliudu. Nieko nesuprantu, tik kur man daiktus pasiimti. Aš nusivyliau. Aš nežinau, kur čia jie. Čia blemba. Nežinau, kur tie daiktai guli.
What? What the fuck? Jo, nebepjau grybo. Jaučiu, blėt, paėmė viską iš mano mašinas. Kur va, kaip užpisa tokia daunai. Pažiūrėsim, ką paėmė. Nu, blambečkai, jau mes na vakar pradėjom sukti tą RP, tokį fainą, jau čia viskas gerai, čia pamako. Blamba, žinau, kaip dabar mes esu nervinai, man taip, nu, ta prasme, kaip nuliūdau žiūri. Tai ką man dabar eiti, euforija? Nu, bet tenai nieko neturėsiu, čia tai viską va turiu. Ką yra čia, nafi, užknisa, nesąmonės. Kažkas nesąmoningas gyvenimas. Banas iš lampos. O jeigu, pavyzdžiui, pašnekėčiau su adminais ir nuimtų ten jums visus banus, viską, nu, ta prasme, viską sugražintų taip, kaip buvo, grįžtumėt ar nelabai? Deja, bet ne. Klausyk, Robertito. Na. Kaip užsitaisyti ginklą? R, raumenukas. Bet reikia ginklą įsitraukti, ne? Įsitraukia. Turiu pirmą turėti kulką ir R raumenukas. Nereikia slipti. O gal reikia? Kur me kaip susinervinam? Nu kur dabar? Aš irgi nieko neturiu, tik turiu baltą bilietą. Baltas bilietas geriau negu nieko. Nėra už tokias žinutės, tikrai negrįšim duchai lopas iš admino lūpo. Andoro. Blambačka, aš nežinau, aš dabar piškai norėčiau paverkti. Dėl ko paverkti? Nes švarė iš šito miesto mano draugai du. Ir nebesugrįš? Ne, nebesugrįš, nes dievas juos nubaudė. Tai gal nusipelnė buvo? Ne, ne, aš pati vakar kartu buvau visame tame. Ir visiškai iš lampos. Liūdna. Žiauriai liūdna. Žiūrėjau, kaip bibienė. Einu jaučiu, pažaisiu cesą ir paverksiu ir eisiu mėgot. Lampa. Aš labai jautri ant tokių dalykų ir man kaip nu, pradėdėjau su žmonėm turėti gerą laiką. Jo, ir verkiam. Jo, verkiu. Ir kai, nu tai verk. Tai verkiu, man labai liūdna žiauri. Nu, ir pradėdėjau su tai žmonėm turėti gerą laiką ir juos iš tavęs. Aš pamauksiu, kol jis atveiks. O, galiu į tavęs triukę nusivalyti tas narglius, nes neturiu nosį. Ne. Euforija ar RP servėje pakursim RP, bet matai, ten reikės, kol aš įsivaizduok, kiek reikia laiko, kol tu viską pasidarai, kol tu gauni viską, kol tu turi ir pinigų, ir mašiną. O čia turiu viską, tik tai reikia žmonių, kad kontentą kurti. Bet to, ir to savus ir taip prarandu. Duok man ką nors, kad neverkčiau. Tik į servetėlę aš bardo čia gau. Tik gali, bet ir snukį užvošt, kad nustočiau bliauti. Ne, moterių nemušu. Sorry. Nemuši, tik per koją pervažiavai. Tai ten netyčia. Ja, tas tai ja, bliau. Davai grįžkit, aš jums paprašysiu, kad nuimtų visus banus, hujanus, viską, karo čia padarysiu gyvą pasišnekėjimą akis į akį su Baltazaro ir su savininku ir dar su kitais adminais. Įsiaiškinsim situaciją ir grįžkit, davai. Please! Čia blogas miestas. Kuom jisai blogas? Kuom jisai blogas jums? Kuom nepatinka? Jau išsipliovo, kaip per laidutuves. Ką darom? Nėra, sakau, ką sukti. Tai viskas, Petra. Tai ką veikiam?
Tai nežinau, ką tu... Ką norėtum? Kas? Ką norėtum veikti? Pistipsniuoti ir dainuoti? Galva kažką primušti arba kažkam kažką pavokti? Apie plėšimą kokį? Tai ką tiesa, tai nepadarysi. Reikia kažką man tokio daug daryti, kad prisičiūdint normaliai. Nes nekontroliuojama fauna blaškas, kurie nei RP pažįsta, nei taisyklių. Judesia per mažai, na po du žaidimas. Sergejus Brupoliukas sako, eikit žmogų pakropti. Davai, einam pažudyt kažką. Pažudyt? A mes galim? O kodėl ne? Ne, tai aš tavęs klausiu, nes aš nelabai žinau. Tai čia gyvūnai yra pilna. Gyvūno? Nu. Tai rimtai? Turi duslintuvą. Neblogai. Va, šiaip savo slėptuvę aš čia turiu kažkur. Tai gal man reikia ir persirengti? Kaip nori, nebūtina šiaip. Ai, kokią mentinę išdaužyt? Tai mentinę greičiau man išdaužyt. Nebenori boulingą kažkur. Aha, vakar užtenka boulingę, mirė mano draugai. Nu tai gerai. Iš lempos. Bet ginkluotas, aš ginkluotas, gal. Žinok, mes irgi buvom ginkluoti ir kas iš to atvažiavom, mus visų šaudyti. Jis nemoka atšaudyti. Nu tai varom tada boulingą. Aš to jau palauksiu, ar esi slėptu. Okei. Mentinė, sako, aš daužyk. Tai įeičiau tik tai tą mentinę ir pati griučiau per sekundę. Bramba, kaip susinerinau dėl Petro. Gal dar grįž? Dėl Leilos. Negrįž, aišku. Jeigu susipiko su adminais, tai aš tikiu, kad negrįž. Žiai, dėsiu aš to į bardačioką. Nu, parodė ką. Ooo, tas kaip užsideda. Kaip jį užsukt? Žiūrėk, dabar paimk jį, išlipk. Ir užsidėk. Išlipk, jo, ir užsidėk dabar. O kaip jį uždėt? Panaudoti. Tai dabar nesigirdės, kai šaudysiu? Dabar galėsiu šaudyti ir nieks negirdės? Ar girdė? Aš kur čia biškį dėsina? Tai sakau, dabar šaudysiu ir nieks negirdės? Ko tu reikia? Tai sakai, kur čia? Nu tai bet nereikia rėkti. Tai jeigu kur šis reikia rėkti. Kada patronė naujas postas. Nežinau, iš viso gal reikia patroną ištrinti. Nu, dabar užsidėti. Neturiu ką rodyti. Jo, užsidėjau, už tai ir klausiu. Dabar nieks negirdės, kai šaudysiu. Ne, negirdė. Ai, jau buvau šitą vakarą padaręs, kai pakvečiau, nu kaip paėmėm pavagrabę mentą. Tai nelabai tie mentai irgi. Dabar kur, sakėjai? Tai kažkur sakėjai, kur yra, kur pašaudyt. Ar pirmą persirengt? Nu kaip tu nori persirengt? Nu kažkaip mane, jeigu šaudysim į gyvūnus, kad nematytų tie gyvūnai manęs. Ar tai papuko? Nu, aš turiu aprangą tam. Nu, aš tai neturiu jokios. Ui, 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 berniukai kažkokie. Tai gal nupismašinu. Sveiki. Gal būtų galima pinigų? Pinigų? Pinigų. Pinigų. Neturi pinigų? Man iki mašinos trūksta 10 tūkstančių. Oi, dieve, palako, aš tiek neturiu su savim. O kiek turėtumėt? Kokius 5 tūkstančių turėtumėt? Taip, aš esu.
Kosta, kas? Įdį? Patai, batai tavo. 209. Jam ką, pirk tą mašiną. O, labai ja. Jis sveikata. Kur tą kodą panaudot? Kai parašai ketinį miestelį, nu į servą, parašai report ir parašai leilą. Tada panaudoji, nu tau tada duos. Duos. Trau. Kokia suknelė graži. Man šiandien suknelės gražas. Turbūt pasilgau vasaros. Nes noriu suknelio. O, šiandien kokia graži. Aik, tu bus su suknelė pohru, ką čia. Galima šaudyti ir su suknelė. Jaučiu. Taip, kas čia per palto šleikos matosi? X. Čia. Kad nieko nedėvė. Per daug yra gandrams to. Tai ten tik vienam gandrui. Klausyk, pamiršai mane. Ne, nepamiršau, bijau prarasti automobilį. Mm. Tu čia taip bus apsirengęs? Nu, sakėjai taktiškai, kad gyvūnai nepamatyt. Tai jo, bet negausi baudos, jeigu mentai pamatys, kad... Nepamatyt. Nesijaudink. Okay. Tai kur važiuojam? Važiuok, karočiai... Kur tai tavo gyvūnai? Važiuok, žinai, kur varyk, karočiai, čia. Pohoj tau, kad aš per raudoną važiuoju. Ir prieš eismą. Jo. Tai gerai. Bet tu nementas, ane? Ne. Aš šiaip aš tai Robertai tavęs, tai nežinau, ką tu dirbi. Ką tu dirbi? Nieko. Nieko? Mhm. Visiškai nieko. Mhm. O ką, nepatinka mentai? Ne, aš tik tai bijau, kad neturėtum tų reikalų su jais. Nu šiaip... Jie manęs nemėgsta labai baisiai ir mane apkaltino mento vagystę, nors aš jo nevagiau. Taip pagrabiau mentą. Nu ten jeigu ir būčiau pagrobus išbaršinus ir sugražinus, tai ką jau ten labai gaila, plėt. Daug tų mentų yra, ne? Taigi galima. Na jo. Ten vieną kitą išpisa, taip pokai. Tuos išvilpsiu ir bus, karočiai, tų gyvūnų. Rimtai? Kad neateitų kokie briedžiai? What?
Žiau, atbėgo. Kur, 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 nemato. Aaaaaa! Pista! Aaaaaa! Tu kurva! Reiktų nagai! Iš kur čia jų tiek daug, blėt? Mama mia, mane puola! Mama mia! Reiktų nagai! Turim tai? What? Mes iššaudėm šuniukus. Bet aišku, jame esu... Laukiniai, laukiniai. Oik, tu dar... Aš... Dar noriu. Nežinau, ar kulkų turiu. Blet, gal nereikėjo. Mane puola. Ne! Ne! Pas... Neturiu kulkų. Blet, tik 10 pasiemiau. Eik, tu dar... Mane kanda skauda, blėt. Eik, sudokai. Pista, blėt. O, blėt. O, man perkundu, blėt, žarnas. Sudokai, blėt. O, mašina? Tik iš... Ką tik paėmė? Kas? Nu... Karoči, ištrynė. Auri labukas. Bėgam tada, bėgam. Greičiau man kraujuoja, aš launelė. O tu turi... Nieko neprikraujuosi, dar tikiu ne tiek kraujavus per tiek metų. O tu... Oi, kaip skauda, kaip skauda. Iš iknos bėga kraujas. Perkandu, tas šo kurva pasiūtės. Tampono nereikia? Ne, ne iš pizdos, sakau, iš iknos, perkandu iš ikną. Ai, iš iknos. O ta prasme, iš iknos, iš bandelės ar iš skylutės? Iš bandelės, iki kištum 3 pirštus, tai ten rastum 3 skylės bandeliai. Dar ačiū. Gali išspausiu pirštais, kad nebėgtų kraujas. Nu gerai, galiu, galiu. Tai kai iš kur rondų? Ne, ne, rūron, tai nekišiu. Tai ne į skilutę, o ten tas peršautas, blečiau. Tai rūron. Perkastas. Ejo, aš taip praradau ginklą. Dėl to, kad mėjau. Pyze. O, klausyk, aš viskas jau ginklo nebeturėsiu, ne? Kur mirėjai? Nemiriau, aš dar gyva. Man tik perkando šikna šunis. Kažkur čia prie šito motelio netoli. O, visą ką, ką sakėjai? Aš sakau, mano ginklą tu nematėjai, kur valiojasi. Tai gal pas tave? Tu sauškai, man kaip įkandu šiknuontas rotveileris, tai aš viską pamečiau. Nu, man lyg spėjai susikišt ar papu. Arba po, po, po. Gal kišeniai, blėt. Neturėjau kulkų, nakai. Ko nepasaky, bučiu, jūs atėjus pilna dėtuvę. Nu, blemba, aš tau pasakiau, kur važiuosim. Tai jo, bet aš negalvau, kad tiek daug, aš galvau, kokią vieną mišką išėjus ir viskas. Negalvau, kad bus 154 šunis. Ir tie pasiutlygės serga. Dabar mane turės paskėpinų pasiutlygės. Roberto, blėt. Ką? Kišk pirštą giliau į skylę. 40. Gerai, gerai, gerai. Kiam, kiam du bus, žinai, kada aš... Nu, geriau. O, nebėga kruvės aibys. Aš toje palpsiu. Kiek, kokia dabar šiandiena? Kiek man čia liko iki 42 metų? Nežinau, pažiūrėjom penktą. Tai man liko 19 dienų ir bus 42. 40 kaštonų rūdų, ar žalių, ar mėlynų, kokia ten būna. Lina, paskolink ant pitako. Kiek paskolink? Ai, ant pitako. Gaukio numerį gerą ir pasiuką. Tai neduos, jaučiu. Jaučiu, kad neduos, nes jau ne pirmą kartą mes su juo susitinkam, bet numerio niekada nedavė. Lina blemba gerai stumė. Tai ką, aš nieko negaliu pastumti, tik pradedu stumti ir blėt baigėsi mano stumyklą. Nu, davai, greitai. Aš prikraujuosiu ant sėdinių. Iš iknos kraujas bėga.
O ble, Maksimas maišelį paties, ką girdė. Nu, tai greičiau, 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 man marūrą perkanda. Rotveileris tokio didumą kaip aš, ačiū. Padėkit, padėkit, padėkit. Na, tu narkomanų pavadin. Taip, ekstasi. Taip, ekstasi. Imk, va, tau pasireikš, naujokas. Kaip pasireikš? Aš vardą turiu. Specialiai nusišnekėk dabar, tai aš pabandysiu padaryti fan arpa, jeigu man, mane gydys naujokas. Nežinau, kas gydys mane. Žinai, pagaldo moterį nuolas. Vyzus, prašus prie kaklo, bandau šiopti pulsą. Yra. Ar pavyksta? Pavyksta. Aš žiūriu, aš nesužuluojamus, kas matyčiau. Iš šiknos perkastos šūnio bėga kraujas margiai. Tvarkykis. Ta prasme, tvarkykis. Davai, tvarkyk tik tai. Aš fiziškai Jezu, galiu... Jezus, aš toj nukraujuosiu, nu kolegos, nu gerbėkit, pažiūrėkit, sukandžiojo mane tas rotveileris, negaliu kaip skauda. Aš fiziškai galiu, techniškai ne. Nu davai greičiau, maldauju, man toj pispista. Kaip skauda. Tai ko čia sažininkums? Kolega, kolega, jeigu tu man atneši per viską, dezinfekatorių, viską, aš dar blet nuo skausmo. Gerai, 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 gerai. Nuo skausmo daugiau. Paimsiu ampulę, morfiną, paimsiu nuo išvirkšto žudys, adatą, nuimsiu suginį daktelį, nulaušiu morfiną, ampulį, galą, sutrauku vaistą, nuvoriu, nušvirkšto, taleidžiu merginai vaistą. Ar praeitų skausmo? Iš kart geriau. Gerai. O žiūrė žais, dar matyčiau įkandimą. Matytų daug įkandimo. Pasiimu dezinfekcinius kišį, dezinfekuoju žaisdą, apdirbo. Žiūrė gilesnė žaisdas. Įsiruošimės specialimo įrankį. Pasiimu adatą susiūlą, gilesnė žaisdas susiūna po porą trejatą sutinių dygsnių. Baigės sutį padarau po porą priešinių mazgų. Nukirpa siūlą, apdezinfekuoja vietą, smulkesnės žaizdėlės pati pašaldomuoja, begydomuoja tepalo. Dirba aplinkui žaizdą juodą tirpalo, negautų iškritimo. Moka? Kodėl klausėt, kas priėmė? Pažiūrėkit, kai gerai varo. Taipogi paklyvėjo smulkesnės vietas, pasiimu vietinę bintą. Greičiau, zvekelė. Tai kirikšinė apie tam tikrą pusę apviniuoja. Čia kitas, ai čia kitas? Taigi čia naujokas. Paėgė siuniuoti užrašą bintą. Pasižiūriu tolimesnius užuojimą, ar matyčiau jų daugiau? Ne, viskas daugiau nebesimato. Paėgsi atsikelt? Į, nu, tu tai padėsiu man... Padėsiu štau. Jojo, tu tai padėt, nes man skauda biškį. Gerai, pagelbėsiu. Čia kitas. Tai kad ne, naujokas šitas. Anas senas jau... Įdomu, ką reikėjo veikti, kad... Tai mes, man draugas sako, nori, sako, parodysiu savo ūkį, navažiavom jo ūkį ir ten užpuolė rotveileriai, bet man atrodo, ten ne jo ūkis buvo. Varom, kolegė, nes man gali sužaibuoti reikia... Milagis jisai. Ačiū už palau. A, mane irgi buvo užpuolė... Rotveileriai irgi? Ne, mane girdis medžiotojas su šautu. O, božai, kokie nesveiki čia žmonės. Tai ne, vis gerai, tik porą šankolių kairiai pusėje netari, bet taip tai viskas gerai. Iškanto šankolius? Ne, iššovė keurį. A, iššovė tau. Kokios formos? Tai palauk, nedink. Gerai. Pabėg dar. Dar. Turiukus tam tikruose vietos. Vau. Visis kietus. Pandora. Švelnios tavo rankos. Man tai patinka. Aha. Tu tikras medikas. Fainos ir jūsų formos. Sportuoju. Labas, bomžai. Gerai, kaip kolegis kitus nurašysiu.
Aš gali rašyti, aš susimokėsiu. Nu, gerai, vardą pavardę man. Andora, papytė. Rat. Kiponas. O, nu super, ačiukas, labai ačiū, biškis liubuoju, biškis skaudas subinė, bet kokia dar policija, aš pats apsauginius esu, bletoj, aš... Oi, tik nesišaudykit čia. O, Jėzau. Einam į kabinetą, mergaitė. Aš? Ja. Jaučiu atleis iš darbo. Na, tai kodėl jūs nedirbat? Tai aš važiavau, taigi pas draugą į svečius. Oi, paškai, sorry, čia truputėlį pamiršau. Nes mes gavom nusiskundimą, kad jūs tik taip padirbat. Kiek čia palio laikrodį žiūrint. Nu, mes klibertys į didus. 20 kažkur minučių tik tai. Aha. Paskui vėl nebedirbat. Oi, tai kad man, aš negalėjau vakar dirbti, nes aš iš vatenai pirkau viską pati ir gydžiau. Tai paskui užsipi... Savo karočio savo pinigus leisti ir daugiau nebegydžiau. Taigi, yra, mes kiekvieną dieną dirbam, tai aha, reikia kolegų paprašyti. Aš gaudžiau tos kolegas, nežinau kiek laiko, gal kokią visą vakarą gaudžiau, kad man kažką duotų. Ir paskui, man atrodo, jau ten prieš patį galą, jau prieš darbo pabaigą, man atrodo, tu man ir davei iš čia. Mhm, nu, matai, reikia tada čia visada būti. A, visą laiką ligoninį būti? Jo, būtum iš karto, nes mes vis tiek atvažiuojam. Nu, supratau. Nu, tai gerai, tada aš žiūrėsiu, gal dar, jeigu leisit man dar padirbti, gal man dar gausit pačio padirbti. Na, žiūrėkit, bet jeigu ne, tai žinot pati, kad bus. Jo, tai aš dar pabandysiu, jeigu nesigausit, tai tada bus viskas, jau kaip sakant, vis vidulė. Jo. Tai gerai, tada ačiū. To šiandien nas dirbsit, ar ne? Ne, jau eisiu megoti. Gerai, supratau. Labanaktis. Labanaktis. Atleistai Pandora iš medikų. Nu, bet rimtai vakar. Tvarkiau problemas su juo. Gerai. Pasirodos šokėjas jisai, tai norėjo pašokti, uždariau va čionai. Bet vakar rimtai negalėjau nieko gydyti už tai, kad blemba, dar neatleista, bet greičiausiai atleis už tai, kad nedirbo. Nedirba Pandora. O vakar sakau, kai norėjau dirbti, nu, tai ką, iš savęs visą laiką gydyt turėjau. Iš savo šaibo. Wow! Išprotėjo, vapšė. Tie miestelio žmonės. Mechanikai. Ne jūsų transporto priemonė. Ne, mano galit konfiskuoti. To mano dingo. Ir aš dar jo numerį neturiu. Alu. O, labas. Nu, pagydė. Aha. Ačiū, kas tau. Bėgam į KMA. Akirti. Aš tai negaliu numesti jokio Discordo, nieko. Čia aš jau negirdžiu, ar čia jie manęs negirdė. Wow, faką parodė. Apa, 10 štuko. Panaudoti. Pam. Girdi mane? Jo, girdžiu. Tai, sakau, bėgam iki kamą, ar ne? Jo, varam. O, atsargiai. O, dieve, mano. Bet paratis. Be pročiai. Bet paratis. Siaubas, nemoka važiuoti per žmonės. Bet kurvo važiuoti, kurvo nestaveikit paratis, kas jums yra, na. Tu, atsiprašom. Komentuok, durniau. Yra medikų? Aha, yra. Labai gerai. Bėgi. Bėgam. Palak, aš dar atsigersiu. Ačiū tau, kad užkimšai mano kraujuojančią šikną su pirštais ir nenukraujavau į mirtinai. Bėgam. Negaliu labai greitai bėgti, nes skauda rūrą. Šarūnai, ačiū už palau. Tai kur jisai plėtingo? Tik tu naką, karočiu. Labą vakarą. Labas vakaras. Gal čia pavežėt?
Tai paveškit iki kamą, nes labai subinę skauda, negaliu greitai bėgti. Nu, davai, aš jau paveškit. Tai atsidaryk duris. Nu, ta prasme, atrakink. Oi, svariukas, čia, žinai, apsidraudė. Nu, jau tikrai galima. Ja. Nu, te ačiū. Roberto? Aš jau. MK, malonu. Koks tavo vardas? Mano MK. MK? MK. Čia tipo kaip, tu kaip, oi, ne ten važiuojam. O tai ne, oi, kama čia pasikeitė, ne? Mhm, ten reikia, kur garažas buvo. Ai, supratau. Va ten biškį jo kempa, va, jo. Va čia, va. Mhm, ačiū to labai, MK. Nu, prašau. O čia ne, Robertas šalės sėdė? Čia ne, draugelis. Tai kur Roberto mano dingo? Nu, ne mano jisai, bet... Bet... Aš... Pala. Čia ne vakar boulingą? Jo, kažkur matyta. A mes kartu vakar boulingą žaidėm? Jo. Čia tu pijokai, ja, girdi. A, girdi, pijokai, tai varam dar kartą pažaisti. Tai varam. Tik tai reikia biškį pasimti šovinių, nes matėt, kokie ten psichiniai reikia. Jo, tai matai, aš šaudžiau jos ir karočia neusitaisęs buvau. Ant tušių šaudžiau, tai taip ir gavosi tenas. Och, tu dieve, brangus, blembačkai. O aš iš vis buvau ginklą palikus mašinui, tai galvoju, dieve, jeigu peršaus mama kaulę, tai karočia bereikalo. O kaip jums ten vakar pasibaigė, gerai? Labai prastai. Prastai, ne? Mhm. O čia biškai gal... Negerai. O čia gal biškai reikia pasitraukti. Jo, biškai bašau. Tai kur Roberto dingo? O čia kas? Nuvarysim, nupirksim mersiuką tam. O čia nuvarysim mes iki salono, nupirksim jam mersiuką, nu damėsiu, žinai. Aha. Pasimsiu mersiuką, tada žiūrėsim, nu jeigu patiks, tai pats pasimsiu. O klausyk, tu gal žinai, kur tas boulingas randasi? Tai jo, gaiba raidė, Los Santos. Kokia raidė? Ba raidė. Jo, vidury, tai pala, ne vidury. Pala. Nebėra boulingo, tipo? Įbytutė... O kaip sužinoti yra, ar ne? Tai... Blečio, kaip pasikite. Normaliai čia stumė. Nebėra. Nebėra viskas. Karočio, po vakar susišaudoma uždarė. Bankrutavo. Na, tai ką, varyt žvejo dabar? Tai kas čia tau kips dabar tokiu metu? Na, taip, bet tai kaip neįdomiai. Na, fip, žiauru. Pavežėjas, išvarė. Berniukas, kas tu toksai? Kaip tai kas aš toksai? Klausyk, duok man savo numerį, malda. Tu panėsnei, kas aš? Ne, aš norėjau, karočia, su jį supažindin. Roberto, davai duok man savo numerį. Mato vyrai, kaip reikia. Man smūgio tik taip leti. Blago kaudelėnas šuojas bukurs. Kuri? Ten va, nuvažiavo, kur atsipavim, va, važiavo. Ai, nu, buk. Ai, tau nereikėjo, nu, bet aš vis tiek davau. Let. Klausyk, o... Davai, dar kartą, pašėlį. Taip, o nedavau. Tai ką dar? Tai klausyk, jeigu nėra boulingo, tai ką žaist? Nu. Dabar jau nieko nebeprireiksi. Tai va. Čia pizda, tai ką tada žaist, jeigu nėra? Ir viskas čia per vakar. Nu, žiauri. Nu, žiauri gaila. A jūs man savo numerių neduosit? Tai galiu, aišku. Tai davai tik tai. Tai čia va, o tai... Alio, blėt, ženčinama ją nakui. Oh my god. Tėtukai čia tavo? Mano, negane. Oh my god. Berniukai, man reikia jūsų pagalbos. Tai ką, tu sutiek vyru, alio? Klausyk, agirdė, ateini dabar ant kelių prieš mane. A tu... Atsiprašinėti, ateini, bet. Tėtukai čia tau sakė. Ne, viskas, dabar tai uli prieš mane. O dabar tai bus. Kas čia dabar yra, ką?
Kokie iš... Čia nahui, kas yra, blėd, ne kas yra, o kas bus, kurva. Palauk, kokie šie, kurva, gang bangas, kurva, užsiminėjai. Wow, wow, wow. Ateini čia dabar. Ne, tai tu dabar ateik čia. Normaliai. Klausyk. Tai kaip tu čia atvažiuosiu? Neberėk. A tu prisimeni, Kristupo? Važiuojam pasivažinėt. Važiuojam, aš važiuoju, aš vairuoju. Aš vairuoju, ne, aš vairuoju. Ne, aš vairuoju, aš vairuoju. Aš vairuoju. Ponai, gražiai pasiparkuokit automobilius į aikštelę, arba teks kalbus kod. O, gerai, mechanikas. Kur opkė, dingo? Atsiskaitam, atsiskaitam. Kur opkė, dingo? Aš aukui, aš važiavau. A tai galiu aš su jum? Tai varyk, varyk, aišku. Nu, kodėl, nu? Taigi sakau, varyk, asilė, sėsk į mašiną. Taigi sakau, sėsk į mašiną, kurma. Manis nepriemo, dar gerai. Taigi tu sakai, sėsk į mašiną. Sakau, sėsk į mašiną. Ateik čia, blėt, ateik čia, Kestutė. Kestutė! Tas tavo vaikas, tai žinok, visai. Ateno. Išpratėjęs esi, biškė. Buvai tu jį nuvežt, biškė, patikrint galvą, kažkas negerai gal jau. Oh, yeah. Kas vyksta? Paskambink. O, patikrinti galis mano. Tai kaip čia taip ir kaip dabar pasiaiškinsi? Tai kaip tu man pasiaiškinsi? Tai kaip tu man pasiaiškinsi? Bet man įdomu, kaip tu man dabar pasiaiškinsi, karočiu. Aš nieko nežinau. Tu man, su manėm, tu dabar turi važiuot pasivažinėt. Nu, tai gerai, sėsk, važiuojam. Ne, aš už vairą. Ne, tu nebūsi už vairą. Aš būsiu. Nebūs. Būsiu. Aš tai visą laiką sekiau ir mačiau, kad tu vis tiek dar neišmokai vairuoti. O kaip tu galėjai mane sekt? Tu galvoji, kad aš tais nestebėjau? Kiek, dabar parodyk man, atsieškį mašinų parodys, kiek jau bernų telefoną numerių susirinkai. Ir mes tai ne bernai? Ką, kas ne bernai? Aš kur toks jons, alio? Kam čia dabar tas, a, ko jis nori parodyti? Tėtukai. Tavo vaikas atėjo. Man tau sakė, išlipk iš mašinos ir aš tau parodysiu, ką man parodė tau daryt. Nu, jisai man parodė, ką tau daryt. Kas tau rodė? Išlip, biškį, iš mašinų. Ne, lips, kuo tau parodė? Nu, išlip, biškį, tėtukai, nu. Nu, gerai, kas yra? Nu, išiek, atsisuko, ne. Na? Ir man tau sakė, šitą padaryt. Ai, blėt, nu kur man? Nežinau, tu auklėkiau tą savo vaiką. Na, kur man? Olesans nepabėgs, kur man? Geras šiuks mažas, nahoj. Ooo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 
kai jo bėdaus galvą įstoikė. Tad tu tik nepyktui. Kodėl palikai mane vieną? O tai... Kas tu palikai kuo vieną? Taip palaikysim kompaniją. Man... Nu, supratau, supratau. Tai tu renkis, renkis. Jau su bernai šneka. Aš... Ne, tėva, aš apie kur šneka. Tu man biškai reikalingas, aš paskui tau pasūksiu vėliau. O, matėjai, girdėjai. Karadžio, tu tai dabar tylėk, supratai? Dabar važiuoji ten, kur aš pasakysiu. Pirmiausia, parveži draugą paleidė, nes mes važiuojame pasimatymą dabar dviese. Tėma, jis mato. Aš iš karto supratau, na, chuida. Paskui draugas, jisai tau paskambins, jeigu... Tai gal numeriuką? Iš jo ar iš manęs? Tavo, tavo. O tu man padėsi? Žinoma. Neskrausi manęs? Ne, ne. Tėtukai! O, dieve, tas tėtukas. Man už tą kuliauską davė 1000 rublių. O, vėl pati. Ne, baik, baik, baik. Viskas, dabar, blė, teik, tikrai, tu nahoj. Baik. Borisas? Viskas, baik. Borisas? Nu, čia mano mašina tada. O, tu man? Ate. Ta. Bet, jeigu ką, tai tu man padėsi, ne? Žinoma. Aš nenoriu tokios. O jūs broliai ar draugai? Draugai. Na, taip, dėtukai. Ai, nu gerai. Siunti ar ne? Na, ne, tu atsiūsiu, aš to žudama, stringas tas ragelis, einu perkau. Eisi, tu prato. Kas jiem yra? Netuot. O koks tavo vardas, aš pamiršau dabar. Bet tu mane prigirdai, tu nebūtų bloga. Tu man davi išgerti. Ar aš tau daviau išgerti? Taip, aš atsimenu. Aš niekada niekam nieko nedaviau. Uh-huh. O jau išgerti, tai tikrai ne. Ir dar saky, liesti man tavo tos. Nieko aš tau nesakiau, melagis tu. Aš atsimenu, kai tu pisai protą. Jo. Tai duosi ar neduosi? Aš... Pastrigo, telefonas. Tai man vėl siūlo duoti. Na gerai, tada lauksiu kitą kartą. Gerai, važiuojam. O, gerai jau. A, va, atstrigo? Sigavo. Tėtukai. Na. A, tai vėl, čia vėl ta pati padrūškė?
Padruškė, padruškė, bet jį kažkaip... Gavai? Aha. Bet jinai duodas? Vis... Duodas, duodas ir šiknojo kūno. Kaip strimelė kokia. Jo, jo. Paėda gerai, gerai. Aš irgi jau numeriuką galvoju. Žiūrėk, dabar, karačia, tai kiek čia tai tu dabar, dus, man reikia numeriuko. Tu dus, o tu važiuok biškai pailsėt, o tu į mašiną, karočia, ten važiuosi, kur aš pasakysiu. Čia ma. Ne, ne. Aš... Važiuojam. Tai čia... Zuikelė. Na, važiuojam. Tai va dabar kur nors norėčiau kokią gražią vietą. Į kokią gražią vietą? Į kokią labai gražią vietą. Į labai gražią vietą, į kokią... Į pačią romantiškiausią ir gražiausią vietą, kokią tik tai gali įsivaizduoti, kurioje galėtų būti karštas seksas. Ką, koj, blėt, karštas seksas, na? Aš taip tavęs ilgėjau, aš taip liūdėjau dėl tavęs, aš taip tavęs pasilgau. Tu meluoji? Ne. Tu meluoji? Ne, mažai. Taigi aš jau mačiau, kiek tu man vyrų išdavinėjai. Tai galvai, man akis taip nemato? Ranka ant kojos. Mažuti, nebesvaik. Nu, nežinau, kaip reišnekėti. Mažuti, aš tau sakau, tu kaltas. Aš kaltas? O dėl ką aš kaltas? Bet aš ten tavęs... O dėl ką aš kaltas? Tai va, nuvažiuosim gražią vietą, aš tau viską paaiškinsiu. Gerai, važiuom. Važiuom. Kodėl į kalėjimą? Tėtukai! Tėtukai! Kas yra? Man tavo birutė kažkokia skambino, kur kaimynė. Iš antros laiptinės. Sakė, vėl bulvinę užnešiai. Paprašyk savo sūnus, kaip iškinės sektų mūsų. Kad jis neturėšė telefoną numerę, aš jam namų areštų buvau padaręs. Aš labai noriu romantiškai dviesę pabūti šiandien. Nors 5 minutelės skirk man prašau. Gerai. Blet, man dabar reikia parašyti žinutę. Ai, palambiškė. A, ne, vis tiek kurą iš paskos važiuoja. A, reikia ro... Taip, ro... Ne Robertas, ką aš jums išnekau. Jėzus Marija. Palambiškė. Kodėl neranda? Tik, blėt, kaip man prašyti žinutę? Rapke. Kaip, add favorite, va, žinutė. Nu viskas. Pašnekėta, na, nebesiekios. Labai gerai, ačiukas. Tai papasakok dabar, kaip tu su manim taip dabar išdavinėjai, a? A, mažutė, padedu savo ranką tau ant kelio. Pirmiausia, tai aš tavęs su niekom neišdavinėjau. Aš net nebuvau prisileidus jokio kito vyro prie savęs. O kiek vyrų numerių gavai, a? O vyrų numeriai, tai žinok, ne dėl išdavystės, jie mano draugės. Vieni yra gėjai, kiti pusgėjai, kiti tokie ant trečdalio gėjai. Gerai, jeigu dabar va, paskambintum visiems savo draugam ir juos pakviestum, kiek iš jų akurat yra gėjai, a? Visi. Ir dar žinai ką, jeigu aš dabar paskambinčiau visiems, kurių turiu numerius, tai atsilieptų gal, nu, tik vienas. Kodėl tu man taip meluoji, a? Nežinau, aš turiu patikimą gėjų, na, hans nebija susišūdinti. Mažiukai, ir galiu tave pabučiuoti? Nu, nežinau, man kažkaip labai čia viskas įtartinai. Kodėl? Nežinau, kažkaip buvai, tu čia pradings, neskambinai, nerašiai. Pirmiausia, tai neskambinai, tu mane skambinai. Na, prasme, aš tau neskambinu, o tai kodėl aš turiu paskambinti, tu jau negali paskambinti, kaip vyrui sekas, a? Tai aš kiek tau skambinu, rašiau, tu mane ignoravai visą laiką. Ne, tai tu mane ignoravai, na. Tu tik nesinervok, mažiukai, aš tu... Man tai jau nervuojas. Tėvukas iškyrė. Jau nervuojas, man jau adrenalin skyla, jau viskas. Mažiukai, nesinervok, kiekvėpk, iškvėpk. Man aš ir jau nebejaun, kad man čia reiktų nervuotis dėl tavis. Tai aš nenoriu, kad tu dėl manęs nervuotumės. Aha, aš ką, kam tą suknelę dabar tik, a? Tik aš važiavau šunų šerti.
kokiu blėt šunų nachui su toks suknelė, alio? Nu tai aš norėjau būti graži nuotraukas į selfie. Tai tu šunų važiuoji blėt šert ar fotkintis? Ir daryti selfie. Oi, tu na, kas čia dabar? Pizdėts. O va šitą tai nesitikėjo. Gerai, kad prisisegus. Oi. Tai dabar jau turim lift, pasižiūrėk, kaip dabar buferis čia dabar. O Jėzus. Marija. O Jėzus. Oi, tai ką dabar darysim? O Jėzus, nu tai, bet tai, aš galvoju, gal paskui išsikviesim mechanikus, gerai? Gerai, einam. O dabar einam jo pašnekėt. Einam, pašnekėsim. Nu ir kam dabar ta pistoleta? O dabar klausyk, klaupies ant kelių. Klaupies ant kelių. Palauk, nežinok. Nežinok. Klaupies ant kelių, pasakiau. Žiūrėk, aš tau rankas pakels, viską. Ne, klaupies ant kelių, palauk, aš tau padėsiu atsiklaupti. Aš tau kelienius, blėt, įspirsiu vieną kelią ir tada atsiklaupsiu. Tu nespirk, gal atsargiai aukštą kurdį. Palauk, kaip ten E kažkaip surendera, ne? Oi, blėt. Ai, pala. Va, viskas. Klausyk, brangusis. Na? Tu, blėt, manim pasinaudoji. Aš tavim patikėjau. Kuom aš pasinaudoju? Tylėk, tylėk arba šausiu, blėt. Bus taip. Bus, blėt, neužtaisytas. Kas bus taip? Karočiau, bus taip, kad šausiu į kiaušus pirmiausia. Tai nešau, pasigailėk, tu nabagu. Dabar tylė, dabar tylė. Klausyk. Tu mane pasinaudoji, aš tau atvėriau ir savo širdį, ir savo putytę. Aš karočią, blėt, tave įsimylėjau. Aš tavęs norėjau. Klaupiesi. Klaupiesi, blėt. Klaupiesi. O tu iš manęs tyčiojaisi ir mane dar paskui palikai ir dabar dar man piesi protą. Tai padedi ginklą. Girdi mane? Girdi. Dabar tu būsi nubaustas už tai, kad tu iš manęs įsityčiai ir mane palikai ir susiradai kitą kurvą ir išvažiavai į kitą miestą ir nekėlė ragelio. Aš tau... Tylėk, blėt! Tylėk, blėt! Paklausyk, neturėjau aš jokios kurvas, aš niekur pradingis nebuvau, aš tik žiūrėjau, ar tu ištikim, nesaugi, Jėzau, mano. Tylėk, blėt, pasakiau, tu nebuvai man ištikimas. Aš žinau, man pasako, tu galvai, aš... Kas pasako? Tu galvai, aš akių neturiu. Tu galvai, aš draugų neturiu. Tu ir dar tu ant manęs stumi, o aš taip tave mylėjau. Aš laukiau, blėt, šitiek laiko, kol tu man paskambinsi ir tu, blėt, buvai neištikimas man. Tai tu palauk, aš tau įpisiu vieną dabar į žandą. Tai pisk. Iš ką, iš rūros bandelės man pis per žandą? Kodėl negaliu važiuot? Kodėl negaliu spėti? Tai gal pisk? Blėt, palauk. Kaip, kodėl negaliu į pis, kodėl man neleidžia jam į varvolint? Aš kaip tau sunkiai sekas. Tilaik, blėt, palauk. Gerai, aš lauk. Kodėl nieko nedaro, rimtai? Kodėl aš negaliu mušti? Kas tam buvo? Ko tai biškį pastrigai, biš gal pašoktų, a? Aš? Jo. O, gerai. Kodėl aš jam negaliu įvažiuot? Na? Na, kodėl negaliu įtrenkt? What the fuck? Na, gerai, nemušiu. Karočia, tai dabar dėl to, kad tu prisičiūdinai, dėl to, kad tu mane išmės įsityčiai. Aš nieką nepadariau. O kas tau sakė, kad įsityčiai? Dėl to, kad tu mane palikai. Nors aš tave mylėjau. Aš nieką nepalikau. Aš nešiausiu, aš dabar tau. Aš nepalikau. Tylai, blėt. Dabar, karočia, tu atsiprašinėsime. Dabar atsiklau, dabar atsiguli ir šliauži. Ir šliauži dabar iki tenai. Šliauži, blėt. Kai man kūro dabar šliaušina, aš nebegal, man jau kelias skaudė. Tai aš to ar noriu, kad tau skaudėtų ne tik kelią, bet ir pimpalas. Ta prasme. Ta prasme, aš dabar tave nubausiu. Aš dabar tave nubausiu. Šliauži, blėt, ir sakai, atsiprašau. Atsiprašau. Sakyk, aš tave myliu. Aš tave myliu. Ir pasižadėk, kad daugiau su jokiam kitom kurvom nesikrušė.
Aš ir taip nesikrušiau. Krušėsi. Nesikrušiau. Krušėsi. Nesikrušiau. Prisipažink, kad krušiausi arba šausi šikną. Nesikrušiau, blėt, aš tau sako. Krušėsi, blėt. Kas tau sakė? Man mergos pasakoja. Su Katra, nu Katra va. Visos. A ką ir būbinau, tai tik nahui Anastasija nahui, iš svetimą kaimą. Bet gerai, ana buvo gerai, prieš tiek laiką. Stok, skauda pimpė. Jau nebe, už pimpė. Ačiū dievai, gerai, užtenka, aš liau, stok, stok, blėt, pasakiau. Stok. Viskas. Nejudėk. Ne. Įkaitas, ane? Įkaitas. Pimpė, ne. Įkaitas. Nejud. Ai, kodėl Karadžia. Tu taip su manim? Nereikia. Kodėl? Ko aš tu padariau? Atiduosiu su savo pinigus, tik nenušau. Aš tavęs nešausiu. Aš tau noriu tiesiog dabar ta... Tai nepatik tą pistoletą, maniakį. Nereikia. Aš irgi taip pat verkiau, kai tu mane palikai. Niekad tu neverki, viską girdėjau, nahu, išdamykę tu, mlet. Viską girdėjau, visiems tik sijons kiloji. Ką aš paspausk, o ką aš... A kas šimblė, tavo nahu asmeninė žiūrkė? Oi. Klausyk. Ooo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 o
Ta prasme? Ta prasme? Tai ką, pjaunam pimpį? Ta prasme, rimtai aš jį nužudžiau? Taip. Aš nenorėjau jo nužudyti. Ką daryt? Reikia greitai kviest. What the fuck? Aš rimtai jį nužudžiau? Ką reiškia, ką aš jį nušoviau? Tranko per veidą. Atsigauk, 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 numaldauju, prašau, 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 prašau. Rimtai aš, tu jį nužudė, rimtai? Labą dieną. Labą dieną. Gyvietai, man yra poliukas. Nu, žiūrėk, reikia panaikinti lavoną. Ne, misklikas, misklikas. Nu, rimtai, buvo ginklas net užtaisytas. Tu neturėjo to būti. Rimtai, nu ta prasme, stabdom šitą... Tai gal jis iš streso numirį, tai yra ne numirį, o apalpo. Ne, plečia, karočia, įvyko, žiūrėk, stabdom RP ir, karočia, įvyko visiškai nesąmonę, nes neturėjo numirti. Sorry. Karočia... Ledza. Aš negyvus. Tu gyvas, aš tavęs nešoviu. Aš negyvus, nušovi, blėt, tu. Pas mane ginklas, blėt, be šovinių buvo. Išdavykę, o va dabar, nahui, tu klausys, blėt, už visus išdavys, greitai, na, viską. Blėt, sorry, kas čia, karočia, įvyko. Net jau viskas, čia... dabar tai jau nežinau, kaip šnekėsim. Klausyk, čia buvo mislikas, tu turėjai likti gyvas, aš neturėjau tavęs. Nu tai gerai, pakartojam. Nu davai, pakartojam, palauk. Pakartojom, tai kurva, blėdi, jeigu dar kartą nušausiu. Ne, nušausiu, žinai kas buvo, man karočiai čatą parašęs pauzų H, aš net nežinau, ką reiškia. Nu, jis man dabar jau žinos. Dabar žinau. Sorry, rimtai pas mane šovinių net nėra, pažiūrėk, aš negaliu šaudyt, važiūrėk. Nu, spau, va, nieko, nu. Tai ką tu kurva grasinai, tu šovinių neturi? Šia, kurva, dilėk, blėt. Suka, blėt. Suka, blėt. Grasinam, čia pašaus dar, net nebebėjau, karočiai, davai, nakui, varau. Nu, baig, taigi tęsim, rauklė. Gerai. Blėt, nu, sorry, nu, blėt, taip tu neturėjo, taip baigtas. Nu, tai va, tai žodžiu. Nežinau, kad... Nu, tai blėt, nu. Palauk, biškai. Įkaitas, ane? Ne, bibi, blėt. Įkaitas. Tai va, žodžiu, brangusis. Jeigu dar kartą sužinosiu, kad tu man būsi neištikimas, aš tau sakau, aš tau kiaušus nupjausiu. Aš tavo pimpį pusryčiam įsivirsiu ir suvalgysiu be majonezo. Supratai? Eik tu, nako, iš tikrųjų, kaip šlikščiai. Nu, čia gal ramiau galima, aš tada būti šlikas. Tik ne mano pimpi. Taip. Žinokit, jie moterim gal nesijaučia to, bet nu, kai jūs pasakot tokius labai
Detalius dalykus, taip pizda, ką jūs nepaskausta. Tai jum ir turi skaudėti, kad nebūtumėt ištikimi, kad neįtumėt per kitas istas. Aš ištikims, tu nebuvai man ištikimas. Buvai, o kodėl tu kur man ištikims, kodėl su šit žiurkpisas, a? Aš tu žiurkiu nesipisau. Na, viską mačiau, na. Parodik. Ką įrodyt, nahui, žiurkiau kurva, nusimauk, nahui, iki kelnes, blėt. Nusimauk kelnes, žiurkiau ir šitą, ir kaukę. Tu gali man įkišti į pirštą į putę ir paimti DNA ir ten, aš su jo nebesipisau. Kas aš tu kurva, laboratorijina? Pirštų? Manau, sakau, X, na, X, X, aš... Dabar, eik, pavuostik, nahui, pasakyk, kuom kvėp. Aš tau kad... sakau... Aš tau sakau, tu dar mažai šliaužiai, jeigu tu dar ant manęs reikia, tu dabar eisi dar paplaukiu. Ir paleisk, aš dar nahu šliauš. Tai tu, ma... tu man išdavinėjai, tu man išdavinėjai. Tai tu man išdavinėjai, su čiara tu. Ne, tu man išdavinėjai, blėt, su žiūrkiam. Aš tau nu, tave nušausiu, atvečiau. Aš neįsipisau su žiūrkiam. Visa, jis mato žiūrkį priekį. Tai kas, kad jisai yra priekį, jis mano draugas, jisai padeda man. Jis tau joks nedraugs. Žiūrkė. Nedraugas? Pasakyk, tu... Robertėlio, kad tu mano draugas. Koks Robertėlo, blėd? Roberto. Čia kurva žiūrkėlo? Ratatulį. Jo. Ačiū, širdelis, nebačiau. Kodėl tu man moterį pisai? Pasakyk, kad ne pisai manęs, nes mes... Ir šikno, ir burno. Matai? Rodo, kad nepisa. Nepisa. Na, kodėl tu anu neišmokė šnekyt? Nu, tai aš, ar aš turiu mokinti išnekėt? Va, čia tau rodo, jeigu ką. Tai va, brangusis, jeigu būsi dar, blėt, man ištikimas, aš tau ištaškysiu smegenis ir suvalgysiu vakarienijas. Ne, tik ne mano smegenis, nes ir taip jų nėra. Paleisti, ką. Viskas, laisvas. Bet aš labai žiauri ant tavęs pikstu. Žiauri pikstu. Aš ant tavęs irgi. Tai kodėl tada tu taip ilgėjaisi? Kodėl tu palikai mane? Kodėl tu mane palikai? Taip ilgėjaisi? Kodėl tu mane palikai? Tai tu mane palikai, tu dingai išskridai iš šito rajono, karoči, ir susiradai kitą šliūką gražesnę. Ne, gražesnė, kur aš blėnį išskridau, su didesniais papais ir mažesnė putė. Nu, na, ką? Ką tau mano kvapas nepatinka, kad pas kitą išėjai? Na, ką, žinau, gal atsibodo, na, tas aguonų kvapas. Tai ką sakyk, taip, o tu mane skaudini. Na, tok jau yra ta vyrų lemišna. Už pinigų galiu steigti informacijos. Kokios? Ką mačiau pastarąsias dienas? Apie jį? Apie tave. What? Ooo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 o
rimtai? Kiek mano žiurkinui maisto reikia? Kiek reikia pamokėti? Parodyk pirštų, pirštų. Parodyk pirštas, na, kiek tau žiurkeniuk sumokėti? Pakelk, pakelk rankas, kiek kartų nori. Kiekvieną kartą po 10, karočią. Jei rimtai tai padarys? 20, kad, ta prasme, adminas atskridęs iš oro pradės pasakot viską? 70 eurų? Gerai. Jo. Suprantama, karočiai, imk žiurkeniuką. Dabar sakyk visko, na, kokų matė. Su mano draugu pisosi. Dar? 7 eurų. Padavė žiurkeniuk, imk. Na. Kodėl neveikia man, blei? Palainam su žiurkeniukui pastartą, taip. Tai ar... Tai kaip dabar pasiteisins, alio? Pirmiausia, tai jie meluoja. Ta, ką? Tai jeigu ten patikė įrodymus. Jeigu patikė įrodymus. Tavo draugs. Nu. Na, tai kaip jis kitau nemeluotų? Tai bet jisai meluoja. Tai jeigu patikė per GoPro filmuotą medžiagą. Kokias? Autoros 10 minučių. Žiūrkutį, bet tik tais galiuką. Cross arms. Žiūrkutį įkiša galiuką? Taip. Tai kaip taip, draugelis gitama? Cross... Tai kaip dabar pasiteisinsim, mademoiselle? Jisai meluoja. Jis nebuvo nieko, man įkišęs niekur. Tik jisai gitavo draugelis, o dabar jau meluoja. Taip, draugelis. Aš buvau ištraukus jo čpempelį apžiūrėti, ar jisai nenušaus manęs. Nu man, pažiūrėk, vėl paduot žiurkeniukui 70, jis man vėl kur nors papasakos. Aina pastart. Atrija, tik, atrykai. Na, kaip dabar šnekėsim? Kaip tu taip su žiurkenais? Aš galvau, kad nu jau, ne, jau blogiausia atveju, jau su šūniu pasidulkins, bet kuro tik nesu žiurkenu, na. Aš tu žiurkenu nesidulkinu. Tu meluoji, nes ką tik sakė, kad ar net savo uodegų kiša.
jis taip pisa protą specialiai. Žinai kodėl? Nes jisai nori, kad aš su tavim niekada nebūčiau kartu. Ne, čia aš noriu pinigų. Man santykiai įdomu. Gerai, buvo jie įkandę į šikną šuo. O peliukas įkišo pirštą į šikną netyčia. Tai ne į skilutę, o į žaizdą jis įkišo. Ne, nepataikė į žaizdą. Nepataikė į žaizdą? Pataikė į skilutę. Tai kaip taip dabar šnekėsim, kam? Nepataikėsi man niekur, nes aš tada man kraujavo labai smarkiai į rūrą ir jis buvo su Maksimos maišeliu ją prišęs. Jis negalėjo niekur man įkišti. Kaip tu kuras su Maksimos maišeliu rūrą prišeliu? Dar distinktyv ar pagyvas rašo. Klausiu! Toni mūsų... Blet, moterė, nachu, blondinė? Aš tau sakau, kad nebėgtų kraujas aprišo. Su kuo Maksimos maišeliu? Taip, su Maksimos maišeliu. O kaip tu su Maksimos maišeliu, blet, aprišina? Tai paprastai. Taip, na, vat paaiškink tu man dabar, nachu, pydiškai, mėlė. Tai praplėši, padarai, kad jis būtų ilgesnis, apvinioji aplink šikną ir surišė tas kiaušas. Bet tai jis ir plastikins. Tai taip, bet tai aš, ta prasme, jisai nesustabdė kraujavimo, bet jis aprišo, kad neprivarvenčiau ant sėdynės. Supratai? Tai jis peliukas, aš galvau, kad tu esi mano draugas, tu man sakėjai, tu man padėsi visada. Jis nešneka lietuviškai. Aha, prieš tai šnekėjo. Aš galvau, kad jisai man padės, kad jisai mano draugas, aš jam rašiau žinutę, sakau, ar tu man pagelbėsi, jis sako, aha, o jisai yra triohala, melagis, pasakų, kūrėjas. Aš negaliu patikėti. Negaliu patikėti. Cross Arms 3. Man skauda labai širdelė. Kodėl jį nešneka? Girdit mane? Gal man užlūžo garsas? Nu tai va, karočia. Adminas atskrido iš oro ir... Peliuk. Ir, karočiai, jis tukalino va tokius va dalykus. Nu, kaip jis tukalino, pradėjo va tokius dalykus daryti. Nu, biškinu, nu, nesąmonė. Peliu, išdavikas tu esi. Tu esi pats išdaviškiausias išdavikas išdavikiškoje išdavystėje. Taps nakui. Tu sako, adminas, jo. Aš tai pidelė tu nahui, cipk nahui. Nes aš biškį užfeilinau rauplėjų ir tada įstikėtė adminą. Nežinau, su kokiais tu peliukai šia kur vduonės, bet ant ir brokuots. Tai aš žinok, aš nesiduodu su peliukais, jeigu ką. Duodės? Nesiduodu. Duodės? Tai kaip dabar kaltę išpirksi? Tai įmanoma kaltę išpirkti? Jo. O kaip tu nori, kad aš išpirkčiau? Nu, nežinau, na, nustebink manį, na, nes žinok, jau man pradeda darytis neram, tu sakai, kad aš tavį išdaviniai, bet kad tu man su peliukais, blei, į dans vapši kažkoks kurva, nu, bažyk į aiks, na. Kaip aš to galiu su peliuku išduoti tave, jeigu pas peliuką pimpis tokio dydžio kaip mano nagas mažiukas? Ma, pažiūrėk, už tavį. Ok, Pelio, aš gavau, kad tu mano draugas. O tu pasirodo išdavykas ir dar krušiukas, krušėkliukas. Baltazaras. Kur ir draugelį jau būbim? Tai mačiau kažkaip neišsisnį tas, prikočiais iš dangaus atėjo ir kartu arpina. Supranti, mes sakau, man, aš padariau feilą. Mes tada atsirado jisai, kad nu, sutvarkytų tą feilą, nes aš karočiai, nu, neturėjo per RP būti, kad aš nušaunu. Kad aš nušaunu... bet gavosi taip, kad nušau. Nu tai kaip klausiu, kaltę išpirksim, a? Tai jeigu tu nori, jeigu tu manim dar vis tikėjo, ne jais, va tais dviem melagiais. Ką? Tai sakau, tiki manim dar, ar tais dviem melagiais tikė? Nu ne, žinau, norėčiau, kad įrodytum, na, savo, blėdį, išsikimumą man. Bet tai tu vėl kitą dieną paliksi mane ir išvarysi pas kitą čiolą. Aš niekur neišvažiuosiu, aš esu tik tau ir tau, blėt, išsikims, na, kodėl tu manim netikna? Tau, blėt, geriau su pelėm duotis, na, ar su manim, ką? Na, finalus pripysas.
turi ginklą. Nesuprant, blėt, pinigų, blėt, Gucci, Versace, chujači, nahui. Karoči, blėt, jau jeigu vyro nebūtų, tai kaip man tau pinigus uždirbt, a? Tai va, buvo geras, ar... aš nežinau, žinok, aš supranti, aš nesu adminas. Šikiek, blėt, su manim. Manau, šiuris turėdo, aš nežinau, ką sakyti. Kas, va? Kodėl peliukas, blėt, žino, ką rodyti, na? Nes peliukas, man atrodo, kad yra tavo draugas, o ne mano. Ne, mano čia draugas, o kas čia dar vienas per dienas? Oi, laba diena, ponas. Kas jūs? Tas irgi ne bilių klubas, kur čia kokiai ženklais nahui? Kas jam yra, kodėl jie kalbėti negali? Ui, peliukas peilį turi. Alio, blėt, peliuk, nahu, tarp skirpa. Biškai gadina, ar plėjo. Kopiau mūną. Nenori logant į YouTube susidėti, o kokį logo? Blėt, pasiruošęs, nahui. Miesto, kokiam rauplėjino? Kokį logą? Aš šiandien dabar yra, kodėl man čia? Tai va, buvo toks geras ar per karočio, blėt, nu nesigauna daryti. Dažiak, privažiavo belakė. Tik jis atėjo ir persitempė tą baltą, ar kaip? Ne, jisai tiesiog turėjo prikelti tą baltą ir mes tada... Ir mes tada turėjom toliau nesprauklėjom. Tai anio, blėt, brangioji, nahui. Nio. Tai ką darysim, tikėsim? Nu, tai davai, išnekam, bet davai, važiuojam kur nors toliau nuo viso. Tai gerai, važiuojam. Peliukai varo maisto pakti. Turi rankinuką sutvarkyt mašiną? Turi. Atvarkiau. Buvo tik mažas. Tai čia ropkė tas peliukas. Jo, šį karočią įsikviečiau per žinutę. Aš jam rašiau žinutę, žinai, ropkė, tipo, atvažiuok, man reikės pagalbas, nes aš jau planavau jį, žinai. Gerai, kur važiuojam? Tai kur nors, kad nesektų mūsų. Va, rašiau jam, žinai, ar galėsi prilėkti, kur pasakysiu, man gal pagalbus reikia nubaus savo ekstą. Tas rašo, okei, galėsiu, atlieka ant palangos tiltą. Ir tas atvažiavo su ginklu jau ir vyko RP, bet tada aš sufeilinau ir netyčia nušoviau. Gal atsiplėšimo, gal ir ne. Nors aš neturėjau jo nušaut, tada atėjo adminas į prikėlę. Tai ir tada adminas pradėjo, va, tokį vakrybą pjaut, karo čia ten, tipo, aš tau ištukalinsiu, jeigu tu man papį sumokėsi, nu, va, taip, žinai. Logo ant channelio, o kokio logo, savo kažkokį susikurti logą, korišai. Sorry už nesklandumus, sako Tautvis. Tautvis, tai čia, kurišia dabar, sorry. OJ! Bled, ir vėl, nu ką šitą banyrą? Ai, bled, galvą susidrengiau. Ai, matai, tik užsigalvojo, na, apie tavo išdaigus ir vėl, blėt, tiesi stulpan. O kodėl tu galvojai, kad pas mane pilna išdaigų? Aš tavęs laukiu, aš tave mylėjau, blėt. O tu mane palikai, aš... Ne, aš verimu. Tu mane palikai. Tai tu mane palikai. Ne, tai tu mane palikai. Tas pas tavo vyro žinkas. Ai, Tautvė. Ne, viskas gerai, sakau, biškai, nu, ne tą pusę pakrypo. Ne, čia net atvažiavau per tavį, blėt. Mašinus pagailėk, jeigu manis negailė. Sorry, Tautvė, ta prasme, sorry, nu, sakau, aš bandau gerą RP susukti ir man vis kažkaip nepaina, blėt, vis kažkas tokio, nu, nei v tėmų. Sorry, Tautvė, nieko asmeniško. Ačiū iš viso, kad padėdė. Tai... Nu, ką aš taip labai myliu, bet dabar atsisveikinsim su gyvenim visam. Abūdu? Viskas. Viskas. Žinau, kaip mirsiu jaučiu. Nenoriu mirti. Bėga kraujas. Kaip skauda, aš toje palpsiu. Ačiū už... Kad tu toje palpsi, kam tu šaukai iš tos mašinos? Tai aš nenoriu mirti. A, tai aš taip pajokau, kam tu iškart šaukai? Turniukas tu mazas, aš galvau, kad turim tai, kad pisimės abudu į stulpą. Tu pasižiūrėk, kaip tamą kelią atrodo. O žinau, man skauda žiūrėk. Na, tu skauda, ateik papus. Tu turi vaistinėlę. Ne, turi aš vaistinėlės, bet tau papus, kad būtų geriau. Tai, aš manau, kad kiekvieną mašiną pradučiokį arba bagažiniai turi turėt vaistinėlę. Labukas seniai matyta, labas tadukai, šiandien tik rašiau tau, pas dar kilo per laivą, bet tu nerašiai man nieko. Labas, Boras, kokiam serverį, užrašyta Liberty City, Liberty City. Padės tau? Padėsi viskas, belė, ką tem, ką turi, viniok ant manęs, ryšk, pusk, dėk, pilk, aaa, kaip skauda. Gerai, pasiemu su pūvisi obulį, nahui, pridedu prie žaizdos, nahui, ar kirmeliukai, nahui, suvalgytų žaizdą? Ne, bet gerėja, netiek skauda, nes šalą žaizdą. Šal, nuo su pūvisi obulį?
taip šala. Aš žinau, kartais galvoju mažbūt, kad tavo smegenis baigs suput, bet nieko tokio. Nieko tokio, žinok, jos jų net nebuvo niekada. Taigi iš durnino tu atsimeni, kai mane parsivežiai. Ką? Atsimeni, kaip mane parsivežiai iš durnino. Ne, prisimeni, žinok. Nu kaip neprisimeni? Aš gulėjau durnine, tu atvažiavai ten, pamatė mane ir įsimylėjai. Blamas, gal aš pats tą durninan buvau, nes tikrai neatsimen. Nu tai va, tai žinok, po to laiko, kai aš pagulėjau durninę, tai pas mes smegenų nėra. Gerai, viskas, važiuojam. Lukas on fire. Štenka čia žaisti žaidimus. Bet man skauda kojytę. Skaud kojytę. Pagluostit biškį. Jo, kai va, biškį pagluostis, bet per daug neįsijausk. Nes kai klubėdavai ant kelių, tai neskaudėdavo kojyčių. Taip pat tik prieš tave klubėdavau. Tautvi, sorry, sorry, sorry. Tu gal turi ką nors bagažinį arba pardačiokio kažką, kažkokiu dar supuvusio bolių, nes labai valgyt noriu. Ai, matau, idėjau. Matau, va kažkoje razina ant gulent ant kėdės. Tai čia mano kairysis amputuotas kiaušas. Laiko kaip suvenyrą. A galiu suvalgyt? Nu ką, žinau, gal nevalgyk. Bet labai valgyt noriu, prakausiu biškį atsikasiu. Taigi idėjau į bardačiuko balių, blėt, neskask mano razinkos, na. Gerai, blėt, nereikia, man paimu obalį, valgau. Nebegal, blėt, kaip su moteriam sunkti. Tu pats, va, dabar ką tik prisigavai. Tu pats ką tik pasaky, kad su jų moteriam sunku. Išdavykas tu. Išdavykas tu. Melagis. Tu išdavyka. Tu krušėsi su visu miestu. Atik čia, aš to pisu dabar vieną veidą. Atik čia, nahui. Atik čia dabar, kurva, lenkis ant bagažinės, nahui, išdulkinti, kurva aš tavim, blėt. Lenkis, kurva, greitai, nahui. Ne, sakau, kad nepatiktų. Kas ne? Tai damai gal pabandam. Neatsimenu kaip... Opa! Mano džeriukų jau patikti, nahui. Bliaukšt per rytę, nahui. Ai, kurva, žinai, kam tau tą pistoletą? Man kažkaip nejaukų yra, tu man vėl čia nusitaikys. Ne, bet jis, žinok, be kulkų nori, va, jums pasižiūrėk, aš tau duosiu jam. Gali palaikyt. Aš turiu savo. Aš turiu savo. Bet gali pažiūrėt mano, nes aš neturiu kulkų, aš tau sakau. Nu, baradik. Kur tona, blėt, čia kad žemės neišmesk. Nes čia tas mėly, blėt, pradings tas įdada pistolet. Okei, palauk, pabandysiu tau duot. Kodėl neišina paduot? Nesigauna paduot. Kodėl, palauk, ateik čia piškia. O jeigu čia padėsiu, nedings? Ne. Nedėt? Nu, badėk. Paduot. Va, nu, pasižiūrėk. Gavo, nu, parodėk. Linbar. Tai... Ką tu čia su taklamsdėliu, jezu mano? Čia jokinga atrodo, a kur tu čia dabar atsiriami? Tau kažkai, blėt, nematom stals? Aš tik tai treniruojas, kaip aš įsiriesiu, kai tu iš galo man prieisi. Kai aš atsiprašinėsiu. Na tai žiūrėk, nežinau, man. Aš dar obolį nusivalgiau. Suvalgyk jau tą obolį, oi. Kodėl neleidžia panaudot? Kur čia taip yra? Ai, čia šiaip su oboliukas, ane. Čia jisai nevalgomas. Kaip skanu, koks skanus obalys. Koks skanus bibipu, blėt. Obalys. Aš nemal... Tik tu dar kai karočia, blėt. O kodėl man daug karočia? Vasiam. Nebeturiu daugiau ką valgyt. Jaučiu licencijas, net netarpi stoletą, ne? Kas buvo? Tarko, tu netarpi pistoletą licencijos? Aha, neturiu. Matai, kur agregats, va čia yra tigras pistolets, na. O kodėl pas mane bet duslerkės? Su? Jo, turėjo būt su. Ai, jo. Tik pas tau duslerkė, kaip pas vaiko. Ta prasme pas vaiko? Tipo tokia mažytė skilutė? Tai aišku, ką tu galvoji, pažiūrėk, va kaip turi atrodyt, matai? O tu iš kur man tokį gaut? Na, va, nepasakys, na. Nes šitais ginklais žvaistais bada, tikrai man į tą pimbalą išausi. A, iš kur tu turi tada? Haha, šį vadą jį tokį turi. Viskas gerai su galva. Tokį agregatą ir kad va. Na, bet tu tokią neduosi, aš tau palaikyt. Bet aš norėčiau. Sėdame mašiną. Mažiuojam.
Oi, blėt. Kas yra Zaza? Aš ir dabar. Kurva, Viliau, viskas gerai su galva. Ko tu dabar kambi prie mano Viliuko? Viliukas maldys yra. Tai neatsiprašysime jas daugiau? Tai tu man atsiprašyk, aš net nesulaukiu štai savo atsiprašymą. Aš galiu atsiprašyti. Tai gerai, jeigu tu atsiprašysi, tai aš atsiprašysiu. Bet aš ne žodžiais, o veiksmais. Na, tai gerai, man ir veiksmai patinka, žinai. Aš veiksmo žmogus, na. Man gali vadinti, na, John Clone Van Damme. Oba. Kačiukai. Na. Bet aš atsiprašysiu ir žodžiais. Gerai, atsiprašink, aš laukiu. Aš vis tiek ant tavęs pykstu. Kodėl dėl man pykstu? Nes tu išdavikas esi. Aš nieko ne... Bet tu man pasaky, kas tau sakė, kad išdavė tau kažkas, ha? Tai man iš karto pasakė, supranti, iš karto paskambino pasakė, sako, tu jį pamiršk. Kas tau sakė? Pasakyk man, kas sakė. Tu negali sakyti. Iš karto pagražė man. Nu, nupirks gučio rankinukų. Jeigu pasakysiu kas? Jo. Negaliu sakyti, nes tie žmonės vis tiek paskui išsigint sakys, kad jie nesakė. Gerai, aš kaip tik buvau pudelį namo nupirkis, bet kaip sakant, vešim atgal iš kur paėmėm. Atsakyk. Tavo draugai man iš karto ir paskambino ir pasakė, sako, pamirški, sako, jisai, karo čia tau ant tavęs dėjo. Kas čia, kokie draugai? Galiu atsakyti kelnes. Atsak, bet man pasakyk pirm, kas per draugai. Gal žaisit susgaudę, nežinau. Borisas skambina. Mau, kaip aš pasilgau tą mažičią. Atsargiau biškis mano kalavyšnė kiek. Kaip pasilgau aš to kačiuko. Mau. Man, blėt, koj, blėt, kačiuks iš vis, nachui, aš nesuprantu. Čia yra kalavijas, nachui. Kas? Kalavijas? Kalavijas, taip. Kalavijas, okei. Tai žodžiu, tai va, tai paskambino man, sakau, tavo draugelis. Ir sako, žinok, jisai turi kitą ir tu jį gali, va, apšėjo numerį ištrint. Kas tu šitą apsakė? Koks draugelis, sakyk vardu pavardį. Pasakykit kokį nors vardą pavardę, kas nors, kas su jo draugauja. Kas? Ja, tautvi, blėt, dabar tu man padėk. Negaliu sakyti. Nes jie paskui mane susiras ir nutės. Aš niekam nesakys, tu man pasakyk, mes dėsit dabar tik esam. Kaip tu vadinėsi per geimą, Kuvalda? Pasakys ar ne? Tuoj, palauk, aš išsitrauksiu telefoną ir pas... Skaitysiu, kas čia taiksai. Borisas... Palauk, ką aš... Tai ko... Blėt. Taip. Man... Baltazarai, pasakyk, ką sakyt, kokį vardą. Žygimantas sako, Borisas, ką praleido tautis. Tautis, padėk, sakyk, kokį nors jo geriausio draugo vardą, pavardę. Remigijus Kuliešius... Kuvalda? Kuvalda. Kas čia toksai? Tavo draugelis. Kas tas Antaninas? Koks Antaninas? Matau, blėdė, Antaninas. Arba Vasė. Kas Vasė? Vasė, tai čia tas, kur mašinas reparėrina. Nu, žiūrėk, tu man. Tai va, karočiai, žinok, va šitas, va, kur pasivadinus aš esu Kuvalda, kažkoks ten Baltazaras, tai jis man ir sakė, pamirštų jį, nes jisai tave praspyrė, kai ošką. Sakė, tu nakui nereikalingai jam. Kačiukas. Nu, dabar tai viskas. Viskas, aš esu juo pasisiaiškiai. Užsukau, raupliai. Aš tu sakau, dabar tu karočio ant jo špikai, tu dabar pisi jam įsnaukio, jisai mane dabar nušaus. Ne, nušaus tas nieka. Aš jį pašalins, na. Ta prasme pašalinsi, savo draugą pašalinsi? Jis mane draugas. Kodėl ne draugas? Jis nieka taip nepasakytų. Ta prasme... Bet jis pasakė. Dabar viskas. Viskas. Bet ko
koks išdavykas, tai jisai neišdavykas čia dabar, aš užsukau. Ar kiek aš dar ilgai su tom atsektom kelniam sėdės, nes mani už... Toks jausmas, kad mani kondicionieriui, ką mes įsijungė. Palako, aš biškai noriu bučkį duoti jam. Va juo tai pasiilgau. Na, man tai jau ne. Ant tevis pykstu, bet kad su kitom buvai. Aš nebuvau. Pasilenkė ir pabučiuoja į galiuką. Mua. Pavyko pasipis su vyru po komandiruotės gamer klausė. Net paspringau, bet kaip prisiminiau, koks seksas geras buvo. Serena Gedrė, ačiū už visas foksus ir širdelės, ačiū už širdelės Danė. Sorry, jeigu net nepatiko. Palak. Stojas 30 cm erklių dešinys. What? Wow. Na ir kaip dabar šneikėsim? Gal aš galiu užtraukti žalaitės? Gal galiu dabar... užtraukti žalaitės ir ateit ant viršaus? Tai jau trauk už žalaitės. Ja, turiu, karočia, tik tokia turiu už išjungti, nes, blėt, gausiu vėl baną. Taip, Viliukas sako... Į važiuosim į krūmų. Kurva, krūmų nuvažiau, palauk į kitų krūmų. O, blėt. Ui, tik nesudaužyk mašinas. E, tik kodėl? Pysdėt. Tik čia tvora, mažutė. Kad tu į tvorą važiuoji. Palauk. Eis, kad nors matys, kaip su bip vairuoji. Mačiau, va, tu žiūriu, kad... Oho, aš įsilgau. Daug palauk, aš jį palaikysiu. Jung antru, jung antru. Įjungiau. Įjungiau, tėvai. Opa! Sikūti, filmuok. Sikūti, filmuok. Ai, negaliu, blabaškai. Jung trečio. Greitai. Nori 40 lamų tam šut serverį metu įsaskaitą. Ketvirtą, jung, ne, kirčiaką. Ne, nereikia man tiek. Sakė jungt ketvirto. Dėdė man gali sako. Wow, lėktuvas. Skrendam į Maldyvus. O turi lėktuvo biletą? Tai išku turi. Zuikeli, štose Maldyvuose tau ne tik pabučiuosiu tada. Ką? Dugnais tada, jeigu jau nuskraidinsi į Maldyvus mane, tada aš jau tau iki dugno. Supratau. Dėdė, iš kur pas tave 40 lemo? Tai, blėt, nu, nedalink be reikalo. Tad žiūrėk, čia pabūk, gerai. Aš to ein pašnekės su oro direktoriu. Su oro direktoriu. Ja, dėdė, nedalink veltui, bet visiems išėlės pinigų, nes, nu... Alio, blėt, dipčiunka, nahumaje. Jo, lauk. Gerai. Lauk. Nes paskui supranti supisi visą miestelio ekonomiką. Iš seniai aš ten 400 lemų paleidęs į ekonomiką. Wow, ai, tai ta, iš seniai, tai ta prasme, bet tu čia nebe ateini į Liberty City, nebe Raupleinė. Ką, dėdė? Jeigu nebe Raupleinė, tai aišku, padovanok Leilai. Nu, tai davai, ateik, prisijung, padarysim kokį RP. Tau vis sako, mažiau tu klausyk jo. Ah, nu, okei. Okay. Nes visą protą, ne? Tai eik į YouTube susieks. Tai jo, aš pasijungus ir YouTube turiu dabar. Ir ta pasme būdų pajungta ir YouTube, ir TikTokas, bet jeigu bus seks RP, tai bus tik tai YouTube, nes tenai neblokuoja. Viską suderino, sakė, galim skrysti, kad ir dabar. Turim tai, tu ant tie kietas. Kad... Mažiukai, bus oralinis atvečiajų. Tik? Ne tik. Palauk, man tikrai paskambėti savo šitam lakūnui į Anas į Zblet. YouTube'as kaip vadinasi Leila Gaming N18. Palauk, aš pabandysiu parašyti į čatą, jeigu leis, kaip aš vadinuosi. Leila Gaming N18, taip vadinasi YouTube'o kanalas. Ir tada aš ant TikTok'o pabandysiu paspausti pauzę. Kad jo nereikėtų išjungti ir tada, aš tikiuosi, kad paės man šiandien padaryti su jo kokio nors hot RP. Ir vėl paskui sakys, Leila pisasi su visu miestu, blėt. Palauk, man kažkas grašė, Borisas skambina. Grašė. Susitaikėt, susitaikėt, dar ne.
dar vyks. Ai, Benet, kur tas man, aš nesuprantu. Pasitikrinimas. Adama, aš nežinau, ar rašau. Labas, gal draugą mano matė. Kuris dabar yra tas mano? Lapukas, sorry, ne. Kas dabar, ble? Palauk. Neleidžia skristi? Ne, leidžia, kažkas draugas. Leila Gaming, kad 18. Va, parašė. Leila Gaming, kad 18. Pilota numerė, nes dabar ant va. Leila Gaming, kad 18. Suprant, lėktuvą tai gavo, kur man pilota dabar yra. Nežinau, nežinau, tai kelia. Tai... Karos... Arms, taip kažkaip rašiau, ne? Ajo. Stojas 30 cm arklio, būdės vainis. Palauk, atvažiuoj mano draugs dabar iš Šalčininkų. Iš Šalčininkų, tik kiek jis laiko dabar su tas auto arkliu jos. Va? Ai, taip greitai. Na, tai ką tu galvoji, čia ir mano spets burys. Tai jis su sportinė kumelė kažkokia čia atjojo. Tai jis peškom? Peškom iš Šalčininkų. Mane iškvietė į darbą. Daro, va. Labą dieną. Nu, sveikas, sveikas. Nu, žiūrėk, man reiktų, kad biškį papilotuotum. A, Leila, Andrėjus, Gendžius nepasilga. Aišku, pasilga, visų Leila pasilgsta, kad tik tai būtų su kuo ar pasu. Žinokit, čia ne Leila, va šita, kur čia juda. Čia, ten yra Andora, kuri, blėt, nori su visais draugauti. O Leila daro tik tai fan kontentą ir nori padaryti. Nes kai jis nebešilts ir man jau nebešilt. Aš supratimu, kas. Wow. Vato. Tai leiskite. O, va tokį. Aš taip tau norėjau biškį trinktelt. Kas yra? Nu, lipkit. Negaliu, blėt, man. Muštis norisi, kodėl? Gerai, jeigu tu nelip, aš lip. Kažkodėl aš noriu muštis. Kodėl mane leidžia? O. Petriukas fainas buvo gaila, kad už mano žiauri. Tai fainai vakar pradėjom su Petriuku sukti karočio RP ir pizą. Iš lempos karočio lygioj vietoj gavo banus. Nu, nesąmonė. Tai aš ne charakterio klausiu. Pufai, ai, ne čia charakterio klausiu, o manęs. Ta prasme, ar aš pasilgau? Ar aš asmeniškai? Aš asmeniškai esu Leila, kuri nieko negali nei pasilgti, nei mylėti, nei nieko nedaryti, nes Leila tiesiog esu pasivadinus Leila ir tiesiog geiminu. Bet, pavyzdžiui, mano charakteris Andora gali visus mylėti, visus pasilgti, algi ačiū už rožytę. Ir ta tikroji, kuri yra ne Leila ir ne Andora, o ta Lina, žinai, kai nusėma ausinės ir jinai tampa Lina, tai tada jinai turi vyrą, va ten už durų, kurį labai myli. Mano brangiausias... Dabar sėti laukia, kol aš čia prirauplėjinsiu. Man labai nedaug laiko liko, man 10 valandą reikės išjungti viską, nes mano vyras eis mėgoti ir man reikės viską išjungti. Jeigu pamenė, labai senai dainininkas tas buvo. Dainininkas? Ta prasme, mes kartu rauplėjinom. Ar kas čia? A, gal šitam serveriu, kaip jisai, ne euforija, kaip jisai palako, neatsimenu, blembačiškai, kur mes rauplėjinam. Blet, pizdo, pažiūrėkai, varom. Wow, mažiukai, skrėt, įlam! Yeah! Wild gal, arp, man atrodo, wild, aš ne rauplėjinau. Mes susimušim. Bet kaip gražiai, ne? Koks Havajus? Man atrodo, tikrus Havajus, kai išeini, blėt, mano teisę sugrįžti. Onyx LT, Onyx Hornekas tada matyt senais laikais buvo. O, prasimušė lėktuvą nuosavą, ne, mane skraidina į Havajus. Skraidina, yra... Išsilygino. Va, C
Sėdi du gražuoliai, palauk. Nebesigas, tik blėti nori, ką man širdies infarktas būtų. Palauk, o tai kur man čia, ai va va, ne, kodėl man veidas, ai aš nugarą sėdžiu. Viskas dabar skrendina, nesi mutalai, aš nori šampaniuką biš papilstyti. Va, sėdi du gražuoliai, blėti. Blėt, leilutę, šampaniuką norės? Leilutę, blėt. Taip, mažutė. A, kom tu ten jau springs, ką jau gervien pasislėgti? Aš čia biškį vadzeros radau. Aš čia biškį vodkės radau ir iššoviau. La, biškį, bleba. Oi, tiško. Kas gavai dabar? Pizda, ką aš čia padariau? O, ką aš čia perjungiau? Kaip čia atgal sugražint? O. Jau Havai. Mažiukai, įpilk man dar šampano. Davai, davai, tuoj papilsą, papilsą. Palauk. O? Jisai, blėt, kaip iš, kai tas kenis iš South Parko, kur pastovi, būdavo toksai su kapišonu ir taip šnekėdavo. A, taigi gali nusipirkti lėktuvą ar sraigtasparnį, negaliu, nes aš... Ei, atsargiai ir vėl tu, blėt, butelį išpilsim. Ne, viskas normaliai, aš toj. O, pabėgo jau, blėt. O aš galiu čia taip atsis... Blėda, tu mokės nusileisti. Pala, nusileisti. Blėt, kažkada man... Žiūrėk, koks sakėtas prieš mes sėdėmą, tai... Žinok, jeigu čia būtų mano paskutinė žodžiai... Gerd mani. Girdim. Uh-huh. Žinok, jeigu čia būtų mano paskutinė žodžiai, tai žinok, aš tau atleidžiu visas tavo išdavys. Myliu tave. Mua. Tak tas bet... kitą kartą burną įsiplauk, gerai? Suspyritu. Nežinok, biškai tau smirda. Nu, kuogi gali smirdėti. Ačiū uždavytis. Nu, kažkas kiaušinukas, žinok. Taigi aš niekam nieko nečilpiau ir nevalgiau. Ačiū tave labiau irgi už donėtus. Aš tau atvečiaju, karočiu. Viską, kas buvo ant tilto, ten buvo viskas melas. Na ir gerai, tadom, nahoj, liubim, blėd. Liubim. Moj, blėd, moj, pupusiuk, stop, blėd. Liubim, ne liubim. Kas vyksta? Kas vyksta? Stop, blėd. Labas, sunte. Eik to, nahoj. Man atrodo, tavo tas vairuotojas pirko teisės. Vieną stopkį ir per daug iššovė. Ne, pirka jis tu teisės, aš jam pats pagaminu. Va, jisai sakau, voktas teisės. Prašau, jaunimas, lipkit. Ačiū, kad likom gyvi. Aš einu pamiegot, biški. Jo, gal taip pamiegok, bet žiūrėk, tu man blėt. Tu tik tas neužmirš grįžt, gerai? Bet reikia, kad jisai įsičiūkintų, nes aš noriu gyva grįžti. Nereik, žinok, tu neturėtum, jei blaivos išgirst, ne per vairuos išgirst. Ar blaivas? Jo. Blaivas, ne per vairuos? Jo, ne. Jis kai buvo, jam kai buvo 20 metų, jis supranti, jis prie medkirtis buvo. Ir vat nuėjo medžių kirsti, ir suprantant, nebuvo išgirst. Aha. Nebuvo išgirst. Ir viskas, ir kaimyniai karočia kairį papų nupjovė. Nukirta tiksliau. Su kuo? Su kirvi. O dieve. Na, tai įsivaizduok. Bet gal jis jam reikėjo, kol jo nepaleisti? Ne, žinau, kad jis ir pripratis, jis kaimą nuošiks dulkindavo. Pasižiūrėk, ką jisai daro. Driftą su lėktuvą. Ne, jisai yra atbulinė, kursą vairuotą šitas. Palauk, man biškį reikia eit patikrinti, aš šias palikį savo transporto priemonį, gerai? Nu, davai, laukiu. Na. Vėl turbūt netai prašau, ne? Arm cross. Blet, aš vis pamirštu. Arm cross. Ne, taip. Cross. Ar kažkaip ne tada? Ne, taip. Kiekvieną kartą, kai parašo, aš vis pamirštu, kaip rašosi. Gerai rašė. Pirma, arm rašosi, ne? Arm.
Tipo taip? Ar ne? Ką čia ne taip? Cross arms, va. Blet, aš visą laiką pamirštų, kaip tos komandos. Na, sėsk. Važiuojam. O, varom, dievai. Gazas dugnas. Tai tik nesipizdavok. Aš labai myliu viską, kas ant dviejų ratų. Tiep... Nu, tai žinu, nes tau na vaikystės ratą patikdavo. Te... Iš kur tu žinai? Tik žinau, kur narkomanė tu mano. Biškutį tik tai. Ką, biškutė? Blambiška. Bet palauk, aš dabar pamiršau, kokį mes jį mum kambarį dabar sinomavom. Kur man čia Havajus vis laik taip negraž būdama, aš nesuprantu. Eik tu. Tai žiūrėk, atvažiavom į savo viešbutį. Tu čia šitą išnuomavai? Nu, a, kaip čia dama darysim? Turiu Danę, va, mano dukra. Čia šitam bomžinė? Nu, bet taip, bet... Ne, nu, bet kad buvo normaliai ten rodė ant nuotraukų, kad... Ai, nu, bet žiūrėk, atsidara. Bet žinai, kaip apgauna visą laiką visokiose Havajose, ten šituose... Visur, Vietnamuose, žinai, kaip meluoja. Bet ale, mes šį Havajus klausyk, ką? Jo, viskas. Nes man tai čia atrodo, kurva, kaip palestiniečių būstinį, blėt. Tai, o tai su profesoriu... Ai, ne, čia gitava įrankių stals. Man atrodo, čia toksai kambarys sukainavo kokių maksimum ne, euro, ne? Ne, aš dabar supratau, kas yra, supratau. Čia gitava įrankių stals, pažiūrėk po kai ir feiris. Nežiūrėk, po 10 kempinė, tep tūks, nahui. Ne, čia, pažiūrėk, benzas, čia tikrai ne mano įrankiai. Aš šintų su benzu neplaunu. Plaun? Ir valgyt nedarau iš sprogstančių medžiagų. Tu kurva vakar su, blėt? Aš nekurva, blėt. Šiaip, jeigu ką tu vakar, blėt, su antifriz plovė indus, apie ką tu šneki? Aš antifrizą geriu, o ne indus plaunu su jo. Aš viską galvoju, kaip mes... Jei dar mes neapsižemėm jau baramis, blėt, už pisai. Gal norėčiau pasipiršio? Na, aišku, norėčiau, bet aš tave tada tikrai galėčiau mušti oficialiai, nes jau būtų mano sužadėtinis. Tai va, dėl to nachui ir nesipiršio. Publėt nachui, aš ant tų sužadėtų. Pasimisot. Man, jeigu kas ir paimsi, tik per lavonų. Tomukas ramiau girdėjo per rimtus gerai ir man neko. Nesuprantu, kaip aš ją praleidžiu. Tomukas dar žodžiu. Palauk, aš pamiršau, kur. Kas čia per Tomukas, kas čia ką jisai parašė. Kur čia, blėt, važiuoti, šitą pird, na? Aš neturiu labai daug laiko čia. Gerai, važiuojam atgal į greičio. Reikia skupėti, nes... Žinu, mačio, nesiparink. Ir šiaip aš labai valgyt noriu. Aš irgi daug ką noriu, bet tu man nieką neduodi. O tu turi ką nors pakraušt prieš tai, kol aš... Ką pakraušt? Jau, bibina. Tai bibi, tai tik čiulpti galima, bet kažką pakraušt. Gal ir pakraušt, pas man jis ir... Nežinu, neklausk. Aš nieką neturiu, ką tu nori pakraušt. Na, ko nors valgoma. Ką valgoma? Palauk, važiuojam pas mūsų... Palauk, kas čia vyksta, kas čia per Tomukas... Ai, čia tarpusavyje barasi. Nesimerkit, vaikai. Gyvenkim draugiškai. Gerai, ką ta kurva. Nu, reik pala, reik pasi... O lėktuvė nebuvo maisto? Oi, pasižiūrėsim. Gal kur nors kokiais pintelį... O, žiūrėk, miega. Vairuotojas. Ei, Alfonsai. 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 Nu, kurva, pabudu, nahui. A, turi ką nors biški pagriaušt? Tai žinoma, hamburgerių yra čia visko. O, duok man vieną hamburgerį, maltauju. Pokai, kad ten vietos, bet aš labai ės noriu. Tai gal vien staliuko paruošim. Gerai, aš tuoj važiuoju pirdu pasidėti ir skrisim atgal. Tai aš einu paserviruosiu. Koksai geras vairuotojas, kad ir pripistas, bet va, viską serviruoja. Žygimantas, ačiū. Tai čia tu, Žygimantai? Ačiū, kas. Tikrai, unte, ką paderinti? Dabar tau teks dar išlipt greitai, o? A, gerai. Aš pirmas turiu įlipti. Jo. Palauk, einam su manim dar truputėlį. Gerai, bėgam.
Bėgam iki, iki jūros, papiršam, pamiršam Havajos. Peršam Havajos, niekad iš Havajų nereikia išvažiuoti, reikia širdų ten smėlę išpiešti. Su, o tu gali išmyšti man širdelę, aš su pirštu, tu su pimpiu. Palau, bet smėlė nėra, ant akmenų nepiešim. Kaip taip? Va, smėlis. Smėlis? Tik jisai rūdas. O, ant kažkas kur. Nu, va. Nu, gerai, žiūrėk, jeigu tu, pie, jeigu tu pieštum. Jo. Piešk. Gerai, piešiu. Nu, piešk širdutį. Atsitupus piešiu širdelę su pirštu. Braukiu. Atsisuk. Mėla mano Andora, ar patikėtum savo širdį man ir gyventum likusį gyvenimą su manim? Kaip nu, kaip nu, kaip greitai nu, kaip, kaip, nu, palauk, kaip greitai nu alpti, kaip, Tai koks jūsų atsakymas? Kaip nu alpti, palauk, komandos ieškau. Kaip nualpti, blėt. Aš jaučiuosi kaip dalbajobas, bet viskas yra gerai. Aš lauksiu, kaip? Kiek tik reikės. Kaip? Sleep. Sleep. Bam. Alio. Blėt. Aš negaliu patikėti. Oh my god, man susisuko galva. Man susisuko galva. Tai čia atsakymas, kad ne? Taip, zuikia, taip. Tai aišku, taip. Ai, Jėzau, bučkis, bučkis. Apkabinu per visur ir tave. Gerai, viskas, bėgam atgal. Aš negaliu patikėti. Turim tai. Ir kitą. Ir važiuosim į medos mėnesį. Bet žinok, vestuvių nebus, nes aš ne, man nepatink vestuvės. A gal ir patink, nežinau, dar nenusprendžio. Tu man pasipiršai ir sakai, vestuvių nebus. Ir dar žinau, ne, vestuvės bus, bet, pažiūrėjau, aš gal norėčiau kur nors Maldyvos, kur nors privačiai susituok. Ar tau būtina reik draugų? Bet būtų smagu, jeigu būtų biški draugų. Na gerai, kažką pagalvosim jau, padarysim. Šuk nemok man, nežinemok šuk. Mažiukai, aš tave išmokinsiu visko. Bet tik tu žinai, kad iš man šokys kaip iš mano pilotuotoje pilot. Kai, tu melagis, aš mečiau, kad tu viską moki. Gerai, žiūrėk, da, kaip tik aš buvau susitaręs su savo dar šitą. Alio, galėtum biškį dar išlipti? Aš negaliu patikėti. Ateik biškį. Ok. Nu, klausau. Na, ateik, biškį. Aš negaliu patikėti. Pasipiršo! Aaaaaaa! Paimusiu biškį baisto, nes aš to jūs įlenksiu, kol mes čia peršomės vieni kitiem. Tai, ai, turėjau vandens, nu, pokai visiek. Temi paima maistą iš Bartačioko. Mūsų pilotas nori kai kupą duoti. Aš paėmau čia, hamburgerį, gerai? Čia jūs pasveikint norėjau. Ačiū, kas? Žiūrėk, atpaduosiu. Jisai kokią man staigmeną man padarė, aš negaliu patikėti. Va, imk. Padaviau. Paėmau. Ko jis man padavė? Ta prasme. Ką padavė, blėd? Pasižiūrėk, padaviau. Ką padavė? Nematau. O, ką tu man padavė? Ateik prie manęs, man padavė netyčia, va. Man padavė. Wow, auksinė? Nu, tai kam pasižiūrėk pilnot, jis negail pinigėlio, tokį prabangų lėktuvų pilotų aikajimą. Suždirbu? Aik tu sau. Ačiū labai, nu bet prašom, jau... Prašom. Wow, čia man žena kaip... Nu, tu sakė, aš tavis nemyl. Ir kaip tu taip galėtum, a? Bet ir aš labai tave myliu. Pažiūrėk, aš visko buvau pasiruošęs, atsivežiu.
Visk šį buvo suplanuot. Bet tai kodėl tada tu man nekeli ragelio 10 dienų? Tai nekeliu ragelio vien dėl to, kad paruošiu šventi. Tu galvoji, čia labai vis buvo paprast? Aš jį iš numirusių prikėlio. O aš durnelę galvojau, kad tu mes nemyli. Myl, viskas, vaikutė, lipam į lėktuvą. Reiks skristi atgal. Blet, neišėjo padaryti seks ar pa. Pasiruoši pilotų. Crime žymiai įdomiau, jokių čiterių. Akira, sorry, hebra. Aš jaučiau, bus seks ar pa per vestuvės arba po vestuvė, jeigu bus vestuvės. Tada jau tikrai turės būti karšta naktis. Čia tas atvynas, aš nežinau, žinokit. Aš žinokit, realiai prisipažinsiu, aš tikrai nežinau, kas yra adminai ir kas yra ne adminai. Nepažįstu. Žinau, kad, dabar žinau, kad Baltazaras yra adminas, bet bėda ta, kad aš jų net pažįstu, kai jie atsiranda žaidime. Aš nei jų balsų pažįstu, nei aš jų asmeniškai pažįstu. Nu, karo, čia man žiauriai sunku yra daryti roleplay'ui, nes aš nieko niekada nepažįstu. Nu, va, tik tai savo katiną pažįstu jau. Tavo vyras adminas. Nesakykit man to. Čia, blėt, metagėjimas. Nesakykit. Tu basikas, Akira, ką tu, blėt, darai? Aš su mėlinais dredais, Baltazaras sako. Tu visą laiką, kad būni su mėlinais dredais? O čia šitas pavyzdžiui, berniukas. Toks piktas atrodo. Baigit piktis, vyrai. O, man net koja, karočia, nutirpa, blėt, per aupleinat. O, blėt, kas nori man kojytę pamasažuoti. Linkime gerą žaidimą, sakė. Nesipykstat, vyrai. Neleidžiu. Žaksiu, blėba. Tai mi verkia iš laimės ir žiūri į žiedą. Ooo, bent jau per geimą pasipiršo. Na, mažu tarp patink žiedelis. Kaip gražu, katinai. Tėvuliau. Žinai, stengiuos. Jo, bet tu pats nuostabiausias vyras pasaulyje. Žinai, dėl geros moters niekad nėra gailų. Miliukas, ma. Kas iš esančio atsimena ar iš aišpėtų? Nežinau, kažkaip su miliuk neapsėsim. Ne, tai dabar jau laukia pati karščiausia naktis pasaulyje. Kodėl mūsų pilotas per žolį važiuoja? Man atrodo, kad jisai kerta kelią, kad greičiau būtų. Bet jisai žiauriai gerai pilotuoja. Ne, jis labai garsas, aš sako, jis kai išgėris, jis tikrai normaliai pilotuoja. Pamenu. Kaip žmogus? Nu, labai gerai pilotuoja. Palaukit, dar nelipam? Ne, nelipam. Kas čia vyksta? Sveiki visi, Brazilas, mėliu. Baltazarai, nuo kada Unte Ganga turi. Kas čia vyksta? Ką aš praleidau? Visi viską žino, tik aš viena nieko nežinau. Tik taip, blėt, Andorą atsilikus. Lipti. Andorą pastovė, karočia, blėt, atsilikus nuo pasaulio. Na, populiuką, kur tau dabar reiks pamešti? Tai iki kokio artimiausio, kur mašinos būna. Okei, žiūrėk, ar tu gal galėtum mūsų proksilį suorganizuoti kokį limuziną? Nu, toj pažiūrėsim. Turi? Aš prisimenu garažą, ten viską turėdavai pasavį. Rimtai, katina. Staigmena po staigmenos, lėktuvas, Havajai, šampanas. Sužadėtuvių žiedas. Dovanos. Katinai. Dar dovanos, dar palauk. Dovanos lauks, kai grįšim namo. Prisimeni, kaip sakiau? Neprisimeni, nes tu mano mylimiaus durnelė. Miau. Ne miau, bet au. Bet katinai, bet tai vis tiek vestuvės turi būti. Jeigu jau pasipiršai, tai žinok, per metus laiko vestuvės vis tiek turi būti. Nes aš labai noriu greitai padaryti leliuką ir pagimtyti tau gražią dukrytę. Eik tu šitaip greitai? Kodėl lelytė? Aš taip, aš berniuką noriu. Nori pirmas sūnaus, o paskui dukras?
Ne, pirm sunaus ir pata nieko. Paskui nieko. Pirmas sunaus ir paskui nieko. Nu. Arba sunus, arba nieko. Supratau. Nes turbūt, bled, vyrių šeimui, na, jau ne. Jo, bet jeigu nebus moterų, tai nebus ir vyrų, žinau, ką tenai. Na, tai žinau, bet ką tu galvoji, pažiūrėk, koks aš vyrs išaugau. Pažiūrėk, kokį moterį turiu, tai ir mano sūnus toks pat išauks. Esu moterim, čia dabar reiks bėgti, saugot, va, kaip ta vyno visokių iškrypelių. Sakoja. Tai aišku. Kaip... O, bled, kalašo, auskarai. Aš jau, bled, prie pensijos, aš nebepalakstys. Na, galvoju, aš čia dabar vis apsaugau. Bet žinai, kaip fainai būtų dukrytę turėti, jinai gera, graži, mažytė. Aš jau geriau žinos, kad mano sūns, na, kokytų bobų dulkin, negu mano dukrų dulkin. Oi, kaip čia skaudžiai, man širdelė per plišiai. Tai palauk, tai aš tik taip dulkin. Ir niekas kitas tavis nedulkin. Nu, žiūrėk, ir tu kitų nedulkin, gerai? Nebent jau, ten, nebent ten jau labai labai norėsi, tai kokią prostitutę, bet tik su prezervatyvu. Ir už pinigus, kad neįsimylėtų jinai tavęs. Palauk už pinigus. Ta prasme, leidžia važiuoti į klubą, ten, kur yra prostitutės, sumokėti į papkes ir su prezervatyvu ją atšveis normaliai. Nu, ai. Bet kad jinai, supranti, nebūtų kažkokia ten medikė arba mentė, nes paskui ten prasideda meilės, hujailės. Nu, aš žinau, žinau, tu ten vieną turėjai susiradęs jau. Turiu dar hamburgerį. Mm, išalkau. Kur jis dingo? Palauk, biškį nesklandumų buvo, man čia parašė žinutė, kad čiučiut užtruks, tu dar nieko tokio, dar biškį pabūs šį sekundėlį. Jo, dar laukiu, laukiu. Gerai, gerai, nes jis man parašė žinutį, kad kažkas starteris, kad kal, blėduotų, man būt lūkis atšokęs yra. Jesus Christ. Tai pavyzdžiui, jeigu vestuvėm paprašysim limuzino, tai reikia iš anksto pasitvarkyti. Ne, tik viskas gerai, jis turi subrandys ir turi visokį mašinų, bet dabar jis ir išnama vis kitiems, žinai. Jis ten turėjo tokį limuziną, nu ir sakau, bent jau paimk, žinai, su tuo kol kas pravešk. Bet tu žiūrėk, tu biškį kažką pradėk ten organizuoti, suknelės, kujelės, žinai, kad, nu... O tai galiu? Tai gai, neįsim, tai ką jau susitarėm. O pamergę galiu turėt su pabraliu? Nu tai gerai, gerai. Atšvičiu. Bet tik nesimest tą savo durnos pusbrolę Joną kūrą, nes aš šiandien negaliu pakęsti. Kuris tas pusbrolis mano? Nu tas Jons, kaip ten tas kūro bedantis? Kuris neturiu pusbrolio? Tai, nu tagi, Joną atškarika kurva, iš Ukmergės. Tas ne, tas įvestuvės neįsis, į papkių niekada neturi. Nu, tai nekvies. Opa, adminas vėl iš čia kurva. Kuris adminas? Friksai. Gerai, nekviesiu, ne. Bus tik tai pamergė su pabroliu ir dar gal porą draugų tavo, ne? Ar nebus? Jo, mano draugų būtinai bus, dabar jeigu jau tą darom normaliai, tai žinok, pas man draugų bus. Tai tada reikia, kad jie būtų su panom ir žmonom. Tik kad, nu pasistengsim, bet pas man vis vienišiai. Vienišiai? Jo. Aš turiu porą pažįstamų mergykių, ten viena mechanikose dirba. Nu tai gerai, nes kaip tik reik mano draugam. Jo, tai sakau, reikės pakviesti irgi tada. Tai gerai. Būtina pakviesk, nes va šitam būtina va lakūnui mūsų reikia. Mergykės, žinai. Nu, nes ant jis, šitas nu, velnės su kapišonu. Žmoks jau jis irgi prie metų, bet jis va romantiškas ir viską, jis ir lėktuvų turi, ir mašinų turi, žinai, nu nepišis. Jis turtingas. Turtingas, aišku, gal šiek tiek. Sugar daddy's. Nu, žinai, biškai apsileidys, apšepys, bet, žinai, vis tiek moteris susiras, tai jau susitvarkytų. Tai, man atrodo, bet kuri moteris tokiu sutvarkytų. Tai aš sakau, tu man sutvarkiai, nors šiaip tu apšepys buvai, o ne aš. Bet viskas gerai, dėl tą vienas kito. Susitaikėm, nes mylim. Mua, papičiuoju žandą. Ir lūpas.
Kur tas mano trauks Anatolijas? Tuojam, palauk. Mane vyras iš namų. Žiūrės, ką iš man rašo. Man davė laiko iki 10, jau po 10-20 man bus šiandien karočia. Vai. Vėl simpana dabar ant kitos. Rimtai. Mumis išbanino, mes nebegalėjom ar pakurti, dabar jis bando kažką kurti. Tai nes šiandien... Parašė, atvažiuoju. Friksai, nebuvo. Gerai. Taigi, ne, jo tikrai nebuvo, vakar buvo kitas, kiti buvo. Nu jau sakė, atvažiuoj, sakė susitvarkė. Gerai. Viskas. Blambački. Va tik sulauksi. Tikrai nebuvo. A tu ant saknelės pinigų reiks ar... Turiu mažutę. Tai ir? Gerai. Tai jeigu kažką reiks... Aš nepirksiu labai brangios. Pirk pačiu brangiausiu, kad gražiai atrodytum, supratai. O, koks limuzinas. Geras. Tai kiek čia milijonų kainuos mums pasivežinėjimas? Nieka nekainuos. Nagi, kur pagaidausime? Tai mums šitą, jeigu galėtum, mano mergaitė įskrent į Ispanijų verslą reikalais reikti iki viešo pavežti biškelį. Nesvarbu, į kurio? Ne. Ne, nesvarbu. Šitas buvo tiesiog persirengę. Ne, friksai nebuvo jo vakaro. Ten jums šampano padėta galit įsipilti. Gerai, gerai. Blet, reikia dabar paklausiu aš šio. O kaip jo vardas? Blet, saip jis, aš karočiau Rauplėjinu. Ačiū, Danijo, labai už rožytę. Rauplėjinu ir nežinau, karočia, kas kaip vadinasi. Kas, Baltazarai esi? Baltazarai esi, atsiliep. Lembački, kaip jisai vadinasi šitas adminas? Luenza. Lukenza ar Luenza? Baltazarai, kaip tavo draugo vardas? Aš dabar OC noriu paklausti, ar va, Baltazaras yra, ar vakar jisai buvo, ar per tą paskutinį rauplėjų, kai mes buvom bowlinge, ar jisai buvo? Nebuvo, aš sakau, kad nebuvo. Lipsė sako, nebuvo. Sakau, kad nebuvo. Friksai, žinok, nebuvo jo. Ne, Friksai, ne čia Baltazaras. Pas mane Baltazaras yra čia šitam. Tik tokia. Jis išvykęs buvo. Jis išvykęs buvo. Aš sakau, kad nebuvo. Ne. O, mažutė. Dievulio. Ištikutės tu man. Mi gerą šampaną. Ką tu nutik vairuotojas viską girdė? Negirdė, jis dabar išsitraukės. Tai tikras mėgaukis. Negaliu, blėt, rauplėjinti. Palauk. Pauzė tik tokui pauzė. Pauzė. Ar tu galėtum gal muzikos pajungti, man biškį čia į galvą? Ką tu? Pajungs muzikos? Tai palaukit. Nežinokit, mums reik biškį privatumą ir žalius išsitraukia, jeigu gali. Mums ką nors tokia romantiška. Ai, nejungiau pauzės? Tai jungiau. Palauk. Įjungiau. Ar, kažin, ar mato per TikToką mane dabar ar ne? TikTokas, ar rodo ar nerodo? Abolis, ir va, tai, blėt, nesuprantu, karo čia. Tai viskas čia, kol įvyks, tai. Palauk, biškį turim teiminį, nes klandumų su savo vairuotojai. Na, būna kartais. Aš geriausias, man tai sako, tikiu. Gal norėtum kažką iškėti? Bet tik įgiausia, kad tie patys žmonės žiūri ir reportina. Jo ir įpilk man dar šampaną. Jo ir reportina ir
ir tie, kur žiūri, ir tie, kur nežiūri. Ir... Wow, mažiukai. Taip. Koks, koks jis skanus. Kokteilė. Nu dabar kaip išgers pina koladas. O, viskas. Oi, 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 kaip daužą. Bet kaip skanu, ką tai? Skan, skan, čia ką tik mūsų vyrodai susmaišę. Aš tave taip myliu. Aš irgi taip myliu. Žinu, kad jis mano vienintelė moteris šiam pasaulyje. Aš tave tikiu. Sveikata, meilė. Sveikata, na, ilgai, ilgai ir laimingai. Kažkai man jau biškė ir atšokė vėl, kad tas kokteiliuką. Reik dar vieną. Galva ratų, pasipisina savų, bus labai gražių vaikų. Skrisim mes į kažkur. Kur skrisim, kur nori skrisim, pasakyk, kur važiuoja medaus mėnesį, a? Medaus mėnesį? Ojo. Ten, kur daug saulės, kur mėlina jūra ir kur smėlis. Oho, žinai, čia tas pats, kaip aš tais paklausiu, kur važiuojam valgyti, tu sakytum bet kur. Na, aš labai noriu, aš labai noriu į kur? Į Balį? Aš į Balį irgi norėčiau. Kokį balių pripysti. Ne, ne į Balių, o į Balį. Į Balį, ten kur baltas smėlis, šitra jūra. Supratau, nu tai gerai, gerai, viskas tadam. Kol tu būsi Ispanijai, aš užsakys bilietėlį, žinai, viską, tu tik pradėk ten ieškot, žinai, čirim, barim. Jo, viskas, lipsiu, einu nuvotės vyros, ir pradėk jau sudarinyti svečių sąrašų, gerai? Okei, meilė. Gerai. Ne, taip nudžiuginai, apkabink mane. Žinai, žinai, žinai. Pala, ui, blėt, kažkaip tai ne taip. Viskas svarau. Aš tas, kus jis palkės supažindino mane. Ne, irgi ne. Per F3. Per F3, man atrodo, kur animacijos dviem. Animacijos. Palauk, kažkaip man biškio rankos sutraukė. Nieko, aš palauksiu. Porinės animacijos, va, porinės animacijos. Baseball, ne, baseball tai gal nereikia. Aš dabar eina. Cute. Viskas. Aš tau šitę per tiltą neišgerai. Taip, ką tenai. Gerai. Bet jei atsimink, kad man stubra išvarštė, aš tau jis ilgai nepaneiš. Nors per trumpą tiltą. Bet žinau, kuo trumpesnis tiltas, tuo trumpiau gyvensim kartu. Gerai. Negerai, blėt. O, kas? Aš noriu ilgai gyventi kartu. Nu, aš žiūrėk apsikabė. Tai kaip, tu kur prapuoliai? Pabėga nuo manęs. Ne, nepabėgau, tu... Mua, viskas, viskas, Saulytė, gerai, tau geras, geras tau kelionės ir parašyk. Ir būk ištikimas man. Gerai, tu man irgi. Ačiū, vairuotojas. Viskas. Nesigavo visiškai taip labai taip, kaip turėjo gautis, bet žiauriai toksai netikėtai neplanuotas gavosi RP, toksai tikrai aфиgienas, bent jau man tai patiko. Bus vestuvės, bus ir seksas. kas čia, bet dabar sutariam su juodais, tai nebe...
trins gaujas, ai čia rašo apie gaujas, labos tada mergina, lipsė, aš tikiuosi, ja, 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 taigi pasipiršo, pasižiūrėk, žiedelį, žiedas pasipiršo, pakvietimus, jo, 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 baitinai, sako, bent jau per game pasipiršo, tai taip, aš pavyzdžiui, neturiu jokio, jokio sužadytuvio ir vestuvių žiedo, tai bent jau per game'ą. Nu, sako, sako Danė, o tai vėlgas labas. Saldžiu, saldžiu visiems, ačiū, kas su manim kartu dalyvavot, ačiū visiems, kas donėtinot, ačiū, kas ateina pas mus į Liberty City, prisijungia kartu parauplėjinti, ačiū visiems, kas padeda kurti man kontentą aфиgieną ir visiems, visiems, visi, kas žiūrėjo, visiems dabar 5, 6 ir 10, šiam, šiam, šiam žmonėm, myliukas, myliu, bučkis. Ir turbūt tik į rytojus, ne, jeigu nori, jeigu norėsit, arba po ryt, nu, matysim. Jeigu lipsia, jeigu rytoj ateisi, tai pasuksim RP. Kaip mano vyras reaguoja tokius RP, jis žino, kad tai yra tiesiog it's just a game, it's not a real life, it's just a game. Viskas, so, jungiam, išjungiam. Čia, aš, žinai, kaip vyrui sakau, mažiukai, aš einu į darbą, nes tik tai atsijungti iš FVM'ą. Jo, jo. Tai, žinai, aš sakau savo vyrui, mažiukai, aš einu į darbą, nes čia yra kaip, kaip, kaip mylimas darbas. Ačiū už follow, ačiū už donatus, ačiū už viską, kažkas paks, bet nesuprantu, kas. Taip, taip, taip. Ula, ačiū už subscribe'ą. Viskas, pirmiausia, sakau, at,